jie tik tai įsijungia ir toks pirmas momentas. Džermeinas Defo paima kamuolį maždaug prieš savo baudos aikštelės, veržiasi, jį ten už marškinėlių, va tai va, pagriebė, aš švilpiu pražangą ir jisai atsisuka į manęs ir tokiom akim rėkia, ką tu čia švilpi? Ir aš taip, ne, tai aš į tą pusę, čia tau pražanga, nieko tu nešvilku, aš čia pabėgsiu su jais trim ant nugaros ten kažką. Ir aš taip galvoju, supratau, reiškia, čia futbolas šiek tiek kitoks. Rytietiškas mentalitetas, imti viską, bandyti, kabintis, bet kokią kainą tenais, niekas nesvarbu. Kai tik baigėsi šaupukas, jisai bėgo į stadioną ir tada jau jam reikėjo su palydė išvažiuoti. Kol tu nesitreniruoji, treniruojasi kitas, kad tau prispardytų užpakalį. Mes vienas kitam pažadėjom, kad mes būsim kitokie teisėjai. Ai, smūgis į veidą. Smūgis į veidą. O ten tokie, kaip kipriečiai, tokie ramus, atėjo, o, mazeika, mazeika. Mes čia turėjom biškį off camera įdomią diskusiją apie darželį. Tai aš norėčiau ją dar pritest. Jūs dirbat darželį jau 10 metų kažkur, ne? 9. Koks yra šiuolaikinis jaunimas? Jūs vis tiek matote visą tai iš arti. Tai vat man grinai įdomu tas jūsų momentas, ką mes realiai šiek tiek aptarėm prieš. Tai galim šitą temą biškį parutuliuot. Kaip jumisai? Tai vat aš kartais vat ir žiūriu, iš tikrųjų, dažnai pagalvoju apie Balkanų šalis. Vat darželį dirbdamas dažnai kažkodėl prisimenu Balkanų šalis. Turim tokį projektą, su jais mes darželį bendraujam. Skype pagalba ten karts nuo karto jungiamės ir aš jų dažnai klausiu, kokia yra sporto sistema, nes aš matau, kad ten tos žaidybinės sporto šakos, tai ir futbolas, ir krepšinis, ir rankinis, vandensvidis, visos yra aukštumoje. Tiek ten Kroatija, tiek Serbija, o pas mumis kažko tai trūksta ir aš galvoju, ko gero, kad galbūt čia tam rengime yra problema. Ir dabar tie vaikai, kurie ateina, tai mes kaip ir kalbėjom, jie tokie... Jie išlepinti vaikai, tėvai juos neša iki pat durų. Jeigu ten šalta, tai jie apkuturuliuoti tiek tenais. Ir jeigu jam ten kažkokį tai parodai video, tai niekas netrimtai neima į galvą, kad gali vaikai grūdintis ir ten basi lakstyti ant sniego ar kažkas. Tai atrodo kažkoks tai toksai nesusipratimas. Tai toksai kaip ir, aš sakyčiau, aišku, ne visi tėvai, negali taip jau visiškai sakyti, bet... Bet labai daug va, tokių yra, sakykim, taip šiltnamio sąlygom auginamų vaikų. Dėl to aš galvoju, kad va, taip, jeigu sukant prie futbolo, arba nebūtinai prie futbolo, prie sporto, tai ateity bus ko gero gan didelė problema. Nes ta atranka ir taip pas mumis nėra labai didelė. O dabar, jeigu turėsim tokių vaikų, tai bus dar sudėtingiau su sportu. Aš į darželį atsimenu, eidau, va, duoda lauknišėlį ir reik pro miško, pro vilkus, praeisi ten į dešinę, tu suk ir ten darželis bus. Ne, tai taip, tai pažiūrėkit, kokie dabar pas mumis baisu, tėvam baisu išleisti vaiką į kiemą. Kaip mes, aš atsimenu, augdavom, taigi tu ateini po pamokų, pavalgai, pamokas padarėjai, priduodi mamai tėčiui, kad jau viskas ir tu laukia. Ir atsimenu, tėvas išeina tenai su cigaretė ir jisai ten rūko. Ir tu taip atsisuki, taip žiūri, tėvas dar pusę cigaretės liko, dar galiu, reiškia, dar tą futbolą ten ar krepšinį kažką ar kvadratą ten žaisti. Ir jau po to tik tai gedai namo, nu, tada jau galva nulenkęs, jau varai tenais ir vėl. Tai va, tokios pramogos buvo, bet iš kitos pusės dabar tuo metu tos konkurencijos tokios nebuvo. Dabar konkurencija ir televizorius su šimtais vaikams programų ir kompiuteris, telefonai, viskas dabar. Va šita didžiulė konkurencija sporto iš tikrųjų. Ir čia yra pedagogų iššūkis, aš manau, pritraukti ir konkuruoti su tom naujom technologijom. Arba teisingiau galbūt netgi jas pasitelkti, nes nu, konkuruoti, aš manau, ko gero neįmanoma. Jūs priminė dabar apie vaikus lauke. Aš dabar vat galvodamas iš savo tėvų perspektyvos, paleidi vaiką kokiam 4 valandom, nežinia kur. Taip. Ta prasme, tai tu gali iš vieno, aš vaikystėj labai labai anksyvoj buvau pasimetęs, mes su bačiu gyvenom su tėvais ir aš buvau išėjęs ir tiesiog kažkaip ėjau how far can I go, žiūrėjau ten už rūpės, už dar kažkur ir po to atsimenu, ai, o kur aš esu. Ne. Tai tada tiesiog pagalbiniai padėjo grįžti namo, bet va dabar va, būdamas iš tėvo perspektyvos, jeigu žiūrėtų, ne, tai jeigu turėčiau savo vaikų, jau turbūt būtų nerimas. Va, nežinau, kas čia mentališkai mes pasikeitėm?
Kažkas, aš nežinau, čia, aišku, čia reikia žiūrėti, gal čia jūs žiniasklaidą šitą padarėte. Aš taip kartais taip pagalvoju apie tai, nes iš tikrųjų tiek yra tos tokios, pažiūrėkit, kokia eina informacija, ten kažkas tai kažką pagrobė, kažkas tai kažką nuskriaudė, kažkas tai kažkur primušė. Aš nemanau, kad tais laikais to nebūdo. Iš tikrųjų, tas irgi būdavo. Taip, taip. Bet tik tai tie, kad niekas taip labai nefišuodavo, galbūt mes tiek nežinodom. O dabar žmonės labai greitai įsibaimina. Tik tai paskaitai, galbūt ten, žinot, per mėnesį laiko atsitiko, galbūt kartą, gal ir neatsitiko ten kažkoks tai užpuolimas vaiko. Nors aš manau, kad ko gero jų dabar mažiau būna, negu būdavo muštynių mūsų laikais. Bet tik tai tie, kad dabar kiekvienas tas toksai yra žiauriai skelbiamas ir dėl to baisu, nu iš tikrųjų ta tokia susidaro ir aš pats iš tikrųjų, nu, tai jau ten tie vyresni mano berniukai, tai jeigu norėjau, jie galbūt jau daugiau laisviau leidžiam, bet mergaitė, jai 9 metai ir tikrai, nu, kad ir nuosavam name gyveni, bet jau žiūri, kad tik tai ten kažkur tai neužeitų. Pažiūrėkit, kokie dabar kvartalai, visur šlagbaumai, visur tvoros didžiausios. Ten, jau apie tai, kaip ten mes kažkada mano močiutė pasakodavo, kad namai nerakinami ar kažką, tai pas mums dabar tokių dalykų nėra. Pažiūrėkit, jau dabar retas, kuris namas yra be saugos kamerų. Tai ta tokia bendras, va, ta tokia atmosfera, turbūt daug tos informacijos tokios neigiamos ir sudaro šitas prielaidas tokias, va, kad neleisti vaikų, jos labai saugoti ir taip. Jo, mes ir šnekėjome, dabar labai įdomi kartai iš jūsų augo. Pavyzdžiui, augo vaikai, kurie yra individualistai visų pirma, nes tėvai jos taip ruošė, tada va, yra vaikai šiltame sąlygom auginami. Ir mes čia kalbėjom su Deiviu Kančelskiu prieš kurį laiką, jis irgi tą patį sakė, kad va, dabar bus iššūkis apamai komandiniam sportui, kaip, pavyzdžiui, adaptuoti tuos visus individualistus, šiltame sąlygom užaugintus vaikus, kad jie galėtų klikintis, ar ne, kaip mes ten kažkada ten, nes, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, jūsų vaikystė dar kitaip atrodė, man atrodė, ten visur buvo komandiniai sportai, ar ne, ten buvo krepšinės, futbolas, kvadratas, kur tu visą laiką esi komandos subarį, dabar kažkaip atrodo, kad visi viens už kiekvieną, jeigu daryt kažkokį tais spotlightis laiką įvartį mušė žmogus, nesvarbu, kas atliko perdavimą ir panašiai. Ne, šitas yra ir aš, mūsų darželis, va, aš kaip grįžtant prie darželio, tai dalyvaudavo tokia, būdavo renkuosi, nes žinau. Ir mes vaikus veždavom į 10 sporto šakų. Per metus laiko mes nuveždavom į 10 sporto šakų tam, kad juos susipažinti. Nu ir tuo pačiu, aišku, ten tie treneriai, jie norėdavo atsirinkti savo vaikus, ten jie mato, jie pabando tas sporto šakas. Tai dažniausiai, kai tu nuvažiuoji kažkokią sporto mokyklą, ten ar gimnastikos, ar bet kokios sporto šakos, pirmiausia, ko treneriai prašo, tai duokit mums tuos laukinukus. Dar tie, kurie likę laukinukais, tai juos vadindavo tie, kurie dar išeina į kiemą, kurie dar žaidžia kieme, ten patys susigalvoja žaidimų. Nes ne vien tik tai fizinis tas toksai lavinimas jis yra, bet jiem ir tas toksai kreatyvas tas toksai. Jie nu, savo vaizduodė, jie patys susigalvoja žaidimų, nes dabar daugumai vaikų tu turi paduot ant lėkštutės viską. Tai va, jie visą laiką sakydavo, tie treneriai, kad duokit mums tos laukinukus. Ir aš pats iš darželio žinau, pas mane buvo 2 vaikai tokie. Jie būdavo tik tai jau, kaip jau ten padaro tas pamokas kažką, tai auklėtojai jos išleidžia į kiemą. Ir jie būdavo tik tai už kamulio ir futbolo. Ir čia prieš porą metų. Ir dabar vienas iš jų yra futbolinių vartininkas, tik ganėtinai neprastas. Jie, man atrodo, 2-8 gimimo, tai reiškia, jisai 13-14 metų, kiek jam ten dabar. Ir kitas 2-7 krepšininkas irgi vienas iš savo komandos lyderių. Tai va tie, va, tų laukinukų sportui labai reikia. Tai va čia irgi klausimas selekcijoje iš tikrųjų. Jų dar yra, bet jie jau tokie darosi deimančiukai, jie sunku surasti. Na jo, čia labai gerai diskusija gautas, jeigu mes eitume toliau, bet jūs atšnekėjo dabar va, apie tą tokį laukinukas ir aš dabar va, pritempsiu labai prie jūsų pramogų. Aš žinau, kad jūs, pavyzdžiui, mėgstate į eketę šokti. Kas čia yra per pomėgis, kada jis atsirado? Ir, nes, pavyzdžiui, aš irgi šnekėjau ir su Roku Garastu, puikiu treneriu, ir su Vaidu Baumila, bičiuliu, ir jie visi turi kažkas vat, paskutiniu metu, vat, per metus ar du atėjo tas dalykas, kad viskas, nuo šiol aš šoku į šaltą vandenį ir taip grūdinas. Kaip pas jūs atsirado tas? Tai čia gal tas grūdinimo ten taip nėra, čia vat, Sergėjus Slyva mano geras bičiulis, jisai čia mane pritraukė, ten yra ta santykių šventė sausio vidury. Nu ir čia prieš kokius, gal aš nežinau, gal kokius 5-6 metus,
Jisai sako, atvažiuok, pabandysim į akę teilysti. Ir aš kaip, kaip į akę, ten niekad nelindęs. Taip, ir, bet nu, toksai savęs išbandymas man šitas įdomu. Dėl to vat, ir tie bėgimai ilgesni man patinka. Ir vat, tas, vat, tai toksai grinai dėl savęs išbandymo tokio. Tai, tai vat, dabar tokia gavosi tradicija ir jeigu tik tai galim, stengiame jos nelaužyti, tos tradicijos. Bet šiemet jau taip gavosi, kad ne vien tik tą dieną, bet jau, jau pradėjau mąstyti, kad norėtųsi va taip. Ir ten svarbiausia, kad mes į akėtę lendam be jokios pirties, be nieko, ten tik tai ateini ir, ir, ir iš karto plumti. Bet tas va tas toksai įlindimas, ta, ta baimė ir, ir adrenalinas, tai, tai viskas čia iš tikrųjų, kaip, kaip čia pritempti nereikia, čia iš tikrųjų viskas susiję, man atrodo, ir teisėjimas, ir futbolo, tu, mes darom šitą dėl emocijos, viską darom dėl emocijos, dėl, nes tu nori būti ten, kur, kur, kur tau kažkas tai suteikia emociją, dėl to, ko gero, čia vat, vėl filosofuosim, bet čia bus toksai, nu, čia gyvenimas, dėl to ir gyvenam, dėl tų emocijų, teikim, tai tas ir reikėtė viena iš tų emocijų. Aš esu kažkada rudinį prie plus 10 išėjęs iš pirties ir į vandenį įlindęs. Mm. Man jau buvo galvoje, viskas jau tu nualipsi, dar kažką, o jeigu ne, čia žmonės tai čia, ant minuso. Jau. Čia kiekvienam, kiekvienam savo, nu, tai, tai mesgi negalim visi būti vieno, vienam tam patinka parašiutų šokti iš lėktuvų, kas man atrodo ne, nesuprantami dalykai, nes aš turiu ten tą skraidimo fobiją. Tai, taip, taip. Tai jaučiu irgi pakalbėsim ir apie tai. Na jo, čia jau vieša pasaktis, prie jas prieisim. Jūs dar paminėjote apie maratonus. Žinau, kad 3 maratonus esat nubėgęs, ar ne? Įveikęs, sakykime, taip. Nes aš nubėgęs ten gal sunku pavadinti. Ko gero, ne, 2 nubėgau, bet ten apie laiką aš ten negalvojau. Vieną įveikiau, nes ten jau buvo ir su pagulėjimais, ir su pasėdėjimais pats pirmas, nes nežinojau, kas apie ką įveikiau. Bet ja, čia prieš kurį laiką jau esu įveikęs. Ir dabar jau, kai baigiau teisėjauti, vėl toksai grįžta ta, ta tokia kirba ta mintis, kad norėčiau pabandyti. Aš esu girdėjęs, kad vienas iš tų maratonų galėjo netgi ir liūdnai baigtis. Čia pats paskutinis, ar ne? Ja, tas paskutinis ir po to ten žmona tarė žodį, sako, baigsi jau čia man su tais maratonais, nes ir iš tikrųjų aš ten taip visai ko gero laikas pat bėgimo buvo geriausias, kiek aš tenais iš tų tos 3 bėgau, bet parvežė, čia Vilniaus buvo maratonas. Ir taip liktai neprastai jaučiausi, bet parvežė ir kai lipau jau iš mašinos ir, ir, ir nualpau ir, ir pasibaigė klinikose. Tai, tai po to maratono žmona sako, jau, gal tu jau truputį dabar pristabdyk. Nes, nes ten problema buvo iš tikrųjų tame, kad stipri dehidratacija, prarado daug skysčių, kas natūralu yra. Iš tikrųjų mažai žinojau, dabar galbūt jau daugiau žinau iš patirties, kaip reikėtų bėgti. Ir kitas dalykas yra pasiruošimas, nes pasiruošimas ėjo kaip, kaip futbolo teisėjo, o jisai visiškai kitoks, negu reikėtų ruoštis maratonui rimtam. Tai dėl to taip ir atsitiko. Bet dabar galbūt po truputėlį nuo pusės maratono pradeda. Ne, pusės maratonas jau nėra didelė problema iš tikrųjų man. Bet, bet maratonas jau čia dar iššūkis vis tiek. Aš niekad nebuvau mėgėjęs tų maratonų, tų bėgimų, bet mes turėjom tradiciją, pavyzdžiui, su bičiuliais, kiekvieną sausio 13 yra tas toksai... Tas bėgimas. Sausio. Bėgimas, jo, laisvės. Tai mes atsimenu, kokius 3 metus šėlės irgi varydavom. Mhm. Man, tokia, man labai tokia rimta atrodo data, iš tikrųjų, sausio 13 ir aš galvoju, kad labai gaila, dabar yra kalbų, kad ją paskelbti kaip valstybinė šventė, bet... Bet man gaila, kad jinai dar nėra valstybinė šventė, nes ir šiemet aš irgi bėgau 30 km, kadangi 30 metų sausio 13, tai, tai bėgau 30, niekas manęs nevertė pats dėl savęs, taip pat sugalvojo taip ir, ir, ir įveikiau, nes iš tikrųjų sausio mėnesį čia buvo ir tas, tas ne, ne pačios geriausios sąlygos ir ganėtinai šalta ir, ir slidu, tai, tai buvo toks irgi iššūkis ganėtinai didelis. Ok, galim pabiškai atėti prie futbolo. Kaip atrodo gyvenimas po, po pateisėjimo karjeros? Prasme, kaip užpildo tą laiką, kurį galbūt anksčiau teikdavo teisėjavimą? Tai ką, tai šeima, šeima daugiausia, nes ką aš būdavo kaip savaitgalis, taip tėčio vyro nėra tenais, ar, arba ten kažkokios tai varžybos vėl tu išskridęs, išvažiavęs ir... ir... Ir manęs nėra, tai dabar vat,
knygos grįžo, tai būdavo kelioniai kaip prie bėgom tenais paskaitydavo, dabar taip mėgstu paskaityti, kada tik turiu, bet irgi dabar atrodo ir nebeteisėjau, bet vėl to laiko jau kažką kitą veikia, tai kai tik tai turiu laiko, tai knygų, turiu tą 100 knygų sąrašą tokį, tai renku dabar knygas į tą sąrašą, vis nusiperku taip. Kas mėnesį po kelias knygas noriu surinkti ten tokį nesusidaręs esu ten paprasčiausiai ten Facebook'e lietuvių kalbos mokytas tokį seku žmogų ir jisai jaunas žmogus lietuvių kalbos mokytas ir jisai sudaręs 100 knygų, kurias reikėtų perskaityti per gyvenimą. Nu tai aš ten tokį vat, tai vat tas, tai gavau dabar va gimtadienio lentyną tokią, tai galėsiu šitą rinkti, tai tas patinka. Muzika. Nemažai muzikos klausau, tokios savo tos mėgstamos muzikos. Ką skirtumėt iš? Aš toksai sunkesnė, man patinka tas sunkusis metalas, tai aš jau taip daugiau sausinukų klausau, nes namuose greitai būna dienais mano. Arba jeigu sakau, jeigu labai noriu, tai man leidžia kokią vieną dainą garsiai paklausyti. Tai daugiau sausinukų. Tai... O kokia grupė, tarkim, ką, vat, išskirtumėt? Vat... Slipknot. O, taip. Man Slipknot. No. Tai dabar kažkaip, ar čia nepatinka, Slipknot, vat šitas toks. Štų man tokios jos, toks lyg tai, sakyčiau, kaip, nu, jį vadina kaip ir nu metalas, tas nu metalo grupės, bet aš sakyčiau, jos tokios yra šiek tiek šiuolaikiškesnės, nes čia nėra tokia metalo klasika. Tai vat, tą paklausau, tai ką, tai vaikai žaidžia mano abūdų berniukai, tai ten labai daug patarimų duodu, nežinau, ar jie labai tai patenkinti, ne visą laiką ko gero, bet bandau jiem tenais padėti, bet daugiau ne tiek, aš ten, jie būtų žaidžia krepšinį, tai galbūt aš ne tiek, kad jiem padedu ten krepšinio elementuose, bet va tą, kaip susitaryti dienotvarkę, kas yra svarbu, kas yra psichologinis pasiruošimas rungtynėms ir ką reiškia bijoti išėjus į rungtynės, kad tai yra natūralūs dalykai, nes nu, vis tiek kažkiek tai patirties tos tokios, kaip teisėjas, tos psichologijos turiu tokios, ne daugiau, ne teorinės, bet išginai iš praktinės pusės. Tai va taip pat ir užima, praeina tą savaitę, tos savaitės ir dienos, ir tai bėga, tik tai atrodo atsibūda ir jau miegoti, ir žiūrėk, vienas savaitgalis, kitas savaitgalis, ir žiūri, kad jau mes čia jau tam karantinė gyvenam ir iš metų. O atrodo, gar tik tai nesenai čia mes pradėjom tas kaukes nešioti. Anksčiau būdavo, mes nuvažiuojame ar uoste kažkur eini ir matydom ypač iš Azijos žmonės, jie tenai su tom kaukiam ir galvoju, ką jie čia daro. Ir jeigu man būtų prieš 1,5 metų kas nors pasakęs, kad greitai čia visi su tom kaukiam vaikščiosim, sakyčiau, gerai, mažiau fantastinių knygų, mažiau fantazuoti. Taip pat gyvenimas ir keičiasi, negali nieko išsižadėti. Aš įsivaizduoju. Kalbant apie jūsų sūnus, aš žinau, dabar bet nepasakysiu, kuris tiksliai iš jūsų sūnų, bet yra labai labai perspektyvus laikomas savo amžiaus grupiai. Tai čia, žinot, su perspektyvumu, čia aš ir vaikams šitą sakau, čia vienintelis kelias yra darbas. Ir aš, pavyzdžiui, aš netikiu talentu. Ir talentas tai yra darbas. Jeigu tu sugebi dirbti, tai yra talentas. Va čia aš manau, kad talentas yra tame, nes kitaip, nu, na ką reiškia talentas? Nu, jisai, jo fiziniai gabumai galbūt, bet jisai, jeigu tu stovėsi vietoje, viskas, nieko nebus. Ir visą laiką aš manau, kad jeigu rinktis, tai tik tai darbo rinktis. Ir čia nuo jų priklauso. Jie ten, žinot, krepšinį labai svarbu ten tos statistikos, kiek taškų įmeta tenais ar kažką. Tai bet yra ir kiti dalykai. Tai yra komanda, kaip tu tenais, kaip tu sugebi komandoje būti. Yra formuoja tave kaip asmenybė. Tai ne vien tik tai tie taškai ir ten atkovoti kamuoliai svarbu yra. Sugebėti, susitvarkyti gyvenimą, dienotvarkę taip, kad viskam laiko užtektų. Nes reikia ir mokslus neužleisti, ir knygą verčiu paskaityti, nes reikia versti iš tikrųjų, nes patys jau jie nelabai. Tai esam tokius taisyklius prisikūrę tenais, kad... Bet taip, ja, tai tikiu, kad jie perspektyvus. Nes aš matau, kad jie dirba. O darbas, tai tas ir yra, tas ir padaro tave perspektyvų. Čia labai gera mintis iš tikrųjų. Aš visą laiką sakydavau taip, kažkur tai, žinot, sena Marijampolės stadione, aš atsimenu, dar būdavo. Ir ten atvažiuodom ir teisėjų kambary būdavo toksai užrašytas, toksai
toksai, kaip, nežinau, kaip lozungas tenais, gal dar turbūt ne nuo rusų laikų tenais. Jis sakė, kol tu nesitreniruoji, treniruojasi kitas, kad tau prispardėtų užpakalį. Tai va tenais, man šitas va kažkaip tai įstrigo ir aš galvojau, sakydavau, nesvarbu, ką tu padarysi, va tu atsikeli ir sugalvoji, kad tu va išeisiu prie namų ir pramėsiu, ten įmėsiu 10 baudų, ar tenais kaip krepšinė, arba ten išeisiu krosą prasibėgsiu, ar padarysiu sprintu, ar kažką. Ta kropelytė, va ta tokia, jau jinai bus į tą tavo karjerą, ar, sakykime, ten dar tas labai ten anksti kalbėti apie tas karjeras, bet taip. Į tavo tą taupyklę, sakykime, tavo patirtį, į tavo fizinį pasirinkimą, kažkur tu vis tiek, jinai neiškris, bet jau įkris. Kol kiti miega arba tenais kompiuterių žaidžia. Labai geras. Tai ne, tai taip yra gyvenime. Jo, bet va kartais, aš pastebėjau pats pagal save, kad kartais tos paprastos elementarios mintis, kurios yra gražiai suformuluotos, ar ne, nu va kaip jūs dabar pasakėt, nu va klikina. Klikina. Bet labai svarbu, iš tikrųjų, vaikam, mes tai suaugę, mes galim pasišnekėti ir mes galbūt suprasim, bet ypač, va kaip darželį dirbi, tu turi sugebėti šitą, kas yra pedagogika. Tai jeigu ten ateisi ir aš atsimenu pirmą ten tokią užsiėmimą darželį ateinu ir sakau, nu dabar estafetė. Man, kas man estafetė ir man tai yra natūralus dalykas. Tu žinai, kad viens po kito bėgsim, aš apie tai net negalvoju ir ten pirmas užsiėmimas, aš sustatau ten 3 metų vaikai ir ten visokių ten perlipti, peršokti, pralysti ten, aš galvoju, nu dabar kai bus visiems įdomu ir aš sakau, dabar vaikai darom ir jie visi bėga. Ne, palaukit po vieną. Tai aš kokias 2 savaites, aš jiem aiškinau tik tai patį principą estafetės. Ir aš tada supratau, kur aš pakliuvau. Aha. Nes, nu ką, tai mums tai toksai suaugusiems, tai mes dabar kalbamės ir mums atrodo tokie paprasti dalykai, bet kaip sakai, gerai suformuoti, o suformuluoti. O jiem tai reikia rasti tą prieimą, tai čia ir yra pedagogika, tai čia ir treneriam yra ir viskam, inspektoriam, ką dabar pradedu, tai irgi man atrodo, tu turi rasti kelią kiekvienam žmogui, kaip pasakyti iš tikrųjų. Kaip atrasti tą teisingą, tą tokį kažkokią tai mintį. Ok. Nu, mes labai gerą čia įžangą turėjom iš tikrųjų. O čia tik tai įžanga. Tai, aš tik tai dabar dar noriu eiti jau po biškį prie futbolo. Mėlynas švarkas ant jūsų, man tai simbolizuoja vieną faktą, kurį aš esu girdėjęs, jis nėra kažkas paslaptingas. Esat Chelsea fanas, palaikot Chelsea klubą. Tai. Kaip vertinat Lampardo, Tuchelio svičinimą, kiek akilai stebėt aplamai šitą klubą dabar? Tai dabar tai ypač stebiu. Dabar kiekvienos rungtynės, tai jau, tada jau nebe švarkas mėlynas, bet marškinėliai mėlyni būna ir taip irgi su šeimyna jau truputį būna vaikai uždaryti, kad negirdėtų kaip tėtis taip nenormiškai kalba. Būna, jeigu nesiseka. Na, Frankas Lampardas, tai iš tikrųjų tai yra tie, kas čia, aš Chelsea palaikau nuo 2000 metų. Kažkur tai kaip buvo laikotarpis, kai gyvenau Airijoje ir ten išvažiavęs kažkaip, dar Abramovičios nebuvo tuo metu komandai. Ir ten taip kažkaip susipažinau su tokiu žmogumi ir jisai sako, aš ten Chelsea ir aš galvoju, palauk, kodėl aš ne Chelsea. Ir jisai mane kažkaip pritraukė. Tiekai tai reikėjo. Taip, ir tuo metu tas mano ta vieta buvo laisva ką palaikyti, ten neturėjau kažkokios komandos. Ir nuo to laiko va, jau 20 virš metų jau Chelsea. Ir tas va toksai, va, tas dabar labai, labai didelis fanas ir mums čia ko gero. Aš galvočiau taip dabar dėl to svičinimo, tai sunkus sprendimas, nepopuliarus sprendimas, nes iš tikrųjų mano irgi pirma mintis buvo, nu, jisai legenda, jisai po gero geriausias žaidėjas Chelsea istorijoje ir ten daugiausiai įvarčių pelnės ir taip toliau, bet ko gero teisingas, bet čia kaip ir aikštėj. Kaip ir futbolo aikštė. Kartais tie sprendimai, jie būna nepopuliarūs, jie skausmingi, bet aš manau teisingai. Ir rezultatai šitą rodo, iš tikrųjų. Nu, žinokit, mes biškiai kitose barikado pusėse. Aš palaikau Manchester United, esu didelis fanas. Ir aš turiu bičiulį, labai artimą bičiulį, kuris yra Chelsea fanas. Ir mes visą laiką klešindavom, visą laiką viens kitą per dantį traukdavom, kai buvo ten Jose R. Manchesteris mane traukdavo, po to aš jį traukdavau. Ir žodžiu, dabar galiausiai mes kažkada buvom susitikę ir mes viens kitą nebetraukiam per dantį, bet palaikom viens kitą, nes yra bendras priešas Anglijai. Ir mes kažkaip va taip pat praėjo tas dalykas.
Bet jo, man Chelsea įdomus klubas, aplamai. O jūs, Anglija, Ispanija, Prancūzija, yra kažkas čempionatas, kur, pavyzdžiui, aš, jeigu turiu rinktis iš Ispanijos ir Italijos, žiūrėsiu būtent Ispaniją. Yra pas jūs kažką prioritėtų? Aš rinkčiaus Prancūziją. Man iš tikrųjų Prancūzija dėl to, kad jie tas lozungas jų, ar ten šūkis tas labai, kad tenai talentų lyga. Jo. Ir iš tikrųjų tengi visi išvažiuoja iš tos didžiausius čempionatus, nes vis tiek, ko gero būtų, jeigu taip reitinguoti, ten būtų, ko gero, pirmiausia, ten šnekam Anglija, Italija, Ispanija, po to ten, ko gero, Vokietija ir Prancūzija, tai jie išvažiuoja. Bet man kas patinka ten, kaip rodomas futbolas, iš tikrųjų, Prancūzijoje labai gerai rodomas futbolas. Ir jeigu taip pasidomėti, tai ten yra tų tikrai talentingų. Ir vėl dabargi išvažiavo čia iš Lietuvos tas Mofi, tai irgi ir pažiūrėkite, ir visai neblogai. Tiesa, ne tiesiai Prancūzija per Belgiją, bet vis tiek jisai, toksai vis tiek kažkiek tai artimas žmogus, tu jam čia kažkada tai teisėjo, jisai dabar ten visai neblogai atrodo. Tai man Prancūzija būtų, nu, po Anglijos, aš vis tiek Anglija, Anglija yra Anglija man. Toliau Prancūzai. Nekartą minėjote apie skrydžių baimę. Ja. Kiek esat, aš manau, kad, pavyzdžiui, aš kai irgi nesu mėgėjęs tavo didelis ten skrydžių, man nėra, kad aš kaifuočiau, bet aš visą laiką pasižymiu, pavyzdžiui, bet šįmet va, 6 skrydžių buvo, ne, ten kažkas tokio. Jūs turit kažkokį užrašinį, kur, pavyzdžiui, kiek skrydžių iš viso turėjau? Ne, tokios neturiu, bet auksinę kortelę turėdavau tą, nu, tai reiškia, nemažai skraidydavau, nes ten... Tik tiek man, tar, nu vis tiek, čia kaip iš Lietuvos, tai tie skrydžiai, jie nebūdavo tolimi, tai čia vis tiek Europoje daugiausia čia kažkur. Tai. Bet kaip pakalbėdavo ten su rusų kolegom, tai jie man pasakodavo, kad tai sako, čia pirmos lygos rungtynės, dabar, o ten žmogus gyvena Kaliningrade, sako, tai nuskrendu į Maskvą. Ir iš Maskvos po to skrendam tenais į Chabarovską kokį, ar ten kažkur tai prie Japonijos jūros tenais. Nu, tai man atrodėdavo kažko pirmos lygos rungtynės. O šiam po to pasakau. O mes, kai gaudavom paskirimą važiuoti į Klaipėdą iš Kauno tenais, ar tai iš mano Rumšiškių, tai tenais būdavo, ai, vė, Klaipėda, tenai 2 valandos su mašina. O jie skrenda čia ne į Ameriką, toliau ko gero negu į Ameriką. Tai va, tai tas, tai, bet taip neskaičiuodavau skrydžių, bet jau man kiekvienas skrydis tai būdavo iš... Kartais lengviau taip, kartais sunkiau, įvairiai būdavo. Bet pavyko kažkaip įveikti tą baimę, ar neįliko vis dar? Dabar, kai vienas iš gerų dalykų, kad kai neteisėjau, nebeskraidau, tai jeigu ten su šeimyna atostogu, bet irgi dabar tai čia tos visos pandemijos, tai ko gero dabar net nežinau, kada paskutinį kartą, ai, taip, kaip parskridau iš Saudo Arabijos, tai viskas rugsėjo mėnesį, tai paskutinį kartą skridau. Tai kai teisėjaudavo, tokių tarpų ilgų nebūdavo. Tai šito tikrai nepasilgstu teisėjame, kad skraidyti. Tai. Bet ne, aš vis tiek bijodavau. Aš kartais jau lygtai ir mažesnė baimė būdavo, bet vis tiek tokie prietarai ten eini, žiūri, lygtai tu galėtum kažką pakeisti, bet ten žiūri, kad kažkas sudrebėjo ten. Tai tas toksai nemalonus būdavo tie man skrydžiai niekada. Aš girdėjęs apie jūsų skrydį iš Liuksemburgo, ekstremalą skrydį. Tai ten buvo visai ten aina savo, ten pakilom ir kažkaip karšta, nu, man tai ir ten taip vis laik karšta lėktuvė, nes iš to jaudulio. O ten gal kokią 20 minučių pakilus pranešė, kad ten kažkas net, nepasakė konkrečiai, kad kažkas ten sugedo, bet kažkas sugedo lėktuvę. Reikia apsisukti ir grįžti atgal. Ten gal kokį 30 minučių trūko atgal tas parskridimas, bet man atrodė kaip 30 valandų. Taip lietai laikas ir man taip ten baisu buvo. Kad aš tikrai neperlenkiu dabar, bet išlipau ir tikrai pabučiau žemę. Tai vat ant tiek tas skrydžių baimė mane veikia. Ten buvo, aš kalbėjau su to žmogum, kuris jį neskrido. Ten buvo 2 citatos iš jūsų. Pirma citata, jis čia mus skraidins, čia apie lėktuvą prieš įlipant. Ja, ten toks nedidukas buvo lėktuvą. Ir antra citata, nelabai tikslinga, bet kad esat ateistas ir sakėt, kad po to, kai nusileidot, sako, jau, žinok, biškai pradėjau tikėti Dievą. Taip, tai tas... Dėl to kažkaip Dievo aš dabar neatsimenu, kad būčiau sakęs, bet aš ten dėjau po to jau po geros valandos daug ko to ir neatsiminiau po to, tos kelionės, bet va ta, kad reikėjo, kad žemę būčiau, tai ja, tas buvo tikrai. Ok, nu gilinkime tada labiau tada į patį teisėjimą.
Aš daug šaltinių turėjau, su daug užnikėjau būtent apie, apie teisėjimą tuo metu, apie teisėjimą aplamai ir apie jūs. Tai pavyzdžiui, man sakė, kad vat, jūsų ta karta, tarkim, ar ne, ten jūsų amžius gal čiūtį jaunesni, vyresni, tai jie pradėjo teisėjauti iš kiemo atėję. Ta prasme, nebuvo tokio dalyko, kad ten paimdavo, veždavo į rungtynes, kartu augindavo. Kaip jūs pats įsinėrėte tą visą teisėjimą? Nes aš žinau, kad pavyzdžiui, jūs buvot futbolininkas, jūs ten žaidėt šiek tiek. Toks. Kaip to, ką reiškia futbolininkas, tai toksai buvau šiek tiek. Žaidėt taip, pirmoji lygoje žaisdavo, taip, pirmoji lygoje šiek tiek žaisdavo. Tai man ten buvo gal 18-19 metų, tai dar visai jaunas. Tai kai, nes aš pradėjau futbolą žaisti tik 10 klasėje, tai labai vėlai. Taip. Ir, ir prieš tai buvo ten ir šokiai, plaukimas buvo, tai, tai, tai va tos tokios, o po to įstojau į tuometinę. LKK berods. LKK, man atrodo, gal net institutas buvo, pabaigiau, man atrodo, aš įstojau institutą, pabaigiau akademiją, nesvarbu. Aha. Ir ten buvo mūsų specialybės, vis tiek pasirinkau futbolą, nors mano pedagoginis buvo, bet, bet turėjai rengti specializaciją, tai buvo futbolas ir būdavo mūsų dėstytojas Raimundas Statkevičius. Ir jisai kaip ir komandos treneris, kiek dabar jau 20 metų praėjau, nebeatsimenu, bet jis liktai ir treneris tuo metu buvo, kažkiek dar ir pažaisdavo su mumis. Ir po to šiek tiek turėjau problemų su sveikata. Nelabai supratau, porą kartų buvau treniruoti nuo Alpės, visi galvojo, kad gal ir būt širdis, bet nes pas mane buvo, bet jau nuo pat vaikystės tas širdies vadinamas prolepsas. Ir, ir aš kaip ir baigiau ir sakau, ne, nu, kiek jau ten gali elpti per tas treniruotės, nors ten tuo metu paprasčiausiai buvo dehidratacija. Kiek aš po to jau išsiaiškinau, supratau, kas man pagal tai kokius simptomus jausdavo. Nes karštom dienom treniruodavausi apsirengęs ne taip, kaip turėtų, per daug prisirengęs ir išprakaituodavau ir vandens negaudavau pakankamai ir tas, tas ir buvo lipimo ta priežastis. Ir, ir ką jis sako, ten kažkokios buvo atsimenu rungtynės, nebuvo teisėjų, tokios draugiškos, gal net buvo tokios tarpusio, sako, ateik pabandysi, nu, ten, tar kaip dabar atsimenu, kad ten klampuojam per sniegą. Tok. Na ir pabandžiau ir... Tai ir jisai mane, taip sakyčiau, jisai atvedė mane. Raimundas atvedė mane tenais į tą į teisėjimą. O po to buvo šiokia tokia mokyklėlė, sakykime, tai porą kartų buvom susirinkę, ten paaiškino pagrindinius principus. Tos žinot, kaip čia, čia švilpukas, čia vėliavėlės, ten. Čia geltonas, raudonas kortelės. Na ir taip ir pradėjo taip viniotis viskas. Man ten ganėtinai greitai, man ganėtinai greitai viskas pavyko, kadangi aš už 2 metų jau debiutavau A lygoj. Tai ko gero, gal net per greitai. Negal, bet aš dabar taip pat gal žiūrint, tai tikrai buvo per greitai. Ir, aš, ir dabar kartais aš matau, kad yra tikrai perspektyvus jaunuolė, bet aš atsimenu save ir, ir jam, tu, ko gero, būna žmonėm, vaikinam, jam skaudu, kad jau dar tenais, jie gal ir mato, kad tuo momentu gal jisai geresnis už kažką, bet jis neturi patirties. Ir tą patirtį vis tiek reikia kaupti žemesnėse lygose. Nes per anksti tai yra kaip per vėlai negerai papulti į tą aukščiausią lygą, taip pat ir, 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 ir per anksti negerai. Bet žinau, kad su lygą dabar šiek tiek biškai užstrikim, pabūkim. Kaip buvo, kokia buvo gal A lyga arba pirma lyga 90-aisiais metais. Nes aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs tokį dalyką, kad dėja, bet buvo daug korupcijos, buvo daug tokių įtokų zonų įvairiausių. Ir aš esu girdėjęs agendą tokią, arba legendą, sakykime, kaip norim. Jūs patvirtinkite arba paneikit, kad kažkurio, kažkurio metu jūs kartu su 6 beras kolegom viens kitam buvo davę žodį, kad mes nebūsim tokie kaip, kaip kiti. Mes neimsim kyšį, mes būsim sąžiningi. Buvo toksai šiso dialogas ar ne? Buvo, gal ten, gal ne 6 dabar, aš neatsimenu, kiek ten mūsų buvo, bet buvo. Ir aš atsimenu, kad na, kai mane Raimundas Statkevičius atvedė į tą futbolo teisėjimą, ir ten tuo metu jisai man pasakė vieną dalyką. Sako, tu teisėjau, bet tu, ten tokios buvo toksai kaip susiskaldimas, žinot, ten buvo ten vieno žmogaus grupuotė, kito žmogaus grupuotė. Tu teisėjauk ir ne apie nieką negalvok. Tu turi tik tai teisėjauti ir viskas. Ir tuomet buvo tas pokalbis, gal čia metai buvo, mes gal metus gal buvom pateisėjavę, čia buvo
Ja, čia buvo praeito amžiaus pats jau galas, nes aš pradėjau 98-ais, tai čia galbūt buvo šitas 98-ais ir mes keli jauni teisėjai, mes susitikom, pasėdėjom ir mes vienas kitam pažadėjom, kad mes būsim kitokie teisėjai. Kad mums bus svarbu teisėjavimas, o ne kažkokios tai intrigos, ne tai, kad aš tikrai negaliu pasakyti, kad ten tie teisėjai, kur prieš mumis buvo, jie ten buvo ar tai korumpuoti, ar ten kažkokie turėjo kažkokių tai interesų. Tikrai aš to, nes aš to nemačiau. Tik tai kalbos, tas kalbas mes girdėdom. Bet ar tai buvo teisybė, ar ne, mes nežinojom. Aš tikrai nemačiau, kad ten kažkas tai imtų kažkokius kyšius, ar ką tikrai, sąžiningai sakau. Bet mes pasakėm, kad mes apie tai net nekalbėsim su nieko. Ir kad prie mūsų neprieis. Ir tada prasidėjo, ir mes paprasčiausiai norėjom būti geri teisėjai. Tikrai negalvojom tuo metu apie tai, kad mes ten teisėjausim kažkur tai ten kažkokie Manchester United, ar ten kažkur tai aukštai, ten aukščiau negu A lyga. Mes paprasčiausiai galvojom, kad mes norim būti teisėjai. Tikra ta žodžio prasme. Teisingi, kas, ko gero, su šituo asociuotams. Teisingai, stengtis teisingai. Tai va, tas pokalbis buvo tai. Ok, nes, pavyzdžiui, daug labai milijonas istorijų skirtingų, pavyzdžiui, ir su jums buvo toksai atvejis, kai buvo baudinys, kažkas žaidė, buvo dviejopas sprendimas, berods, ir jūs nepaskirėt baudinio, ar paskirėt baudinio, dabar aš sakau, ką atsimenu fragmentais, ir tada buvo labai labai didelis spaudimas būtent jums. Apie bendrinę spaudimą, tai aš suvokiu, kaip jūs ir minėjot, jaunas teisėjas A lygoje, tai čia iš jūsų yra kažkas toks atrodytų taikinys. O gal pamenu tą visą momentą su tuo baudiniu, kas žaidė, kas nežaidė, po kurio laiko, nes tada buvo burblas tavo pučiamas iš to. Aš nežinau, apie kurį dabar tiksliai, čia tiek baudinių esu nepastatęs, ar paskyręs, ar nepaskyręs. Prieš jums išvykstant į Airiją. Tai čia ko gero tos rungtynės buvo Atlantas Vietra, man atrodo, tuo metu Klaipėdai. Tai ten, jo, ten buvo toksai momentas ir ten paprasčiausiai buvo nepatirtis mano ir ten vienas prieš vieną veržiasi polės. Vartininkas įgriauna, ten be jokių kalbų pražanga ir aš, kadangi buvau nepatyręs dar ten, man atrodo, man buvo 20, gal kokie 2 ar 3 metai tik tai, aš skiriu baudinį, bet ten baudinys be kalbų, ten niekam nekyla neklausimų, bet tuo momentu, kai pašvilpiu, kamuolys rieda į vartus ir aš to nematau ir ko aš prieš jam riedant į vartus, aš sušvilpiu ir skiriu baudinį. Ir tada aš, bet kamuolys vartas. Ir patyręs teisėjas ką darytų. Jisai dar pauzytę išlaikytų, jisai užskaitytų įvartį ir ko gero vartininko nereiktų šalinti. O mano sprendimas buvo, teoriškai jisai buvo teisingas, nes gavosi taip, aš pašalinau vartininką Atlanto už paskutinės vilties pražangą, neužskaičiau įvarčio ir skyriau 11 metrų baudinį. Tai kaip ir teoriškai jisai buvo teisingas sprendimas. Bet jeigu aš būčiau išlaukęs, man būtų nereikėjo pašalinti. Ir galbūt ir po tų rungtynių nieko nebūtų atsitikę, jeigu kitos rungtynės buvo Klaipėdos komandos, tuo metu Atlantas buvo, ten vartininkas buvo Marius Poškus, Vacys Lėkevičius buvo vadovas, berods, man atrodo, tuo metu komandos, ar treneris dabar jau bet neatsimenu. Ir kitos rungtynės buvo su FBK Kaunu. Legendinio klubų ten Kauna. Ir visi, aišku, manęs iš karto polė, kad aš padariau tai tyčia, tą vartininką pašalinau, kadangi jisai negali. Ir ar manot, jeigu dabar neklystų, jie turėjo žaisti taurės pusfinalį. Ir ten gavosi taip, kad tas vartininkas, jų pagrindinis vartininkas negalėjo žaisti prieš Kauno komandą. Ir va, iš to buvo tenais padaryti. Tai tuo metu tai dar buvo, dabar tai aš įsivaizduoju žymiai labiau išpūstų ten tą burbulą. Tuo metu galbūt ne. Tiek labai ne, ten buvo galbūt tokios, žinot, ne tiek per žiniasklaidą viskas nuėjo, kiek daugiau buvo, tai va, futbolo visuomeniai daug kalbų šito momentu. Bet ką, tai paskyriau, kaip paskyriau, šiek tiek po rungtynių Vacys buvo pagarsėjęs savo tokių ūmių charakterių, sakykime, ir jis atėjo po rungtynių ir taip galvoju, kas dabar bus, kas čia bus dabar, nes tikrai baimės buvo. Ir aš sakau, Vacy, galėjau tikrai kitai, bet sakau, tikrai patikėkit, iš nepatirties padariau šitą. Tikrai jokių piktų kėslų ten ar ten kažkokių mąstymų pas mane nebuvo. Ir jisai taip priejo, taip
ištiesė ranką, sako, aš tavim tikiu. Ir to ir viskas pasibaigė. Tarp mūsų pasibaigė. Ir mes iš tikrųjų, pas mūsų santykiai buvo, tikrai daug teisėjų turėjo su jo problemu, o pas mane, jisai manim tikėjo, kad aš buvau sąžiningas teisėjas ir pasitikėjo. Tikėjo ir pasitikėjo, nes tokie, mūsų tokie buvo tikrai neblogi santykiai. Tai labai gražiai čia užsibaigė, iš tikrųjų. Taip, taip, ten viskas ten buvo, taip, ne. Ir aš, jeigu aš dabar neklystu, tais metais Atlantas laimėjo taurę. Jie tada apsižaidė ir be to vartininko pusfinalyje ir jie laimėjo taurę. Ok, dar yra vienas garsus įvykis, nu irgi toks nuskambėjęs, tai rungtynės Tauragėj, kai žaidė Banga Gargždų. Berods Banga žaidė. Taip. Jo, ai, smūgis į veidą. Smūgis į veidą. Galit papasakot, kas čia buvo per laukiniai vakarai ir kaip ta situacija ant tiek dėjo, kad žmogui smūgis į veidą atrodė kaip geriausia opcija tai sekundai. Ten taip, dabar žinokit, aš iš tikrųjų dabar galvoju, ai, Bangos ten buvo, jo. Žaidėjo brolis ten, jeigu aš dabar tikrai, aš taip, jisai buvo klubo administracijai, dirbo žaidėjo brolis. Ir ten lyg ten iš tikrųjų, ten toksai momentas susitrenkė žaidėjai galvom. Ir aš iš tikrųjų, aš nemačiau, kad tas žaidėjas guli. Ir ten aš turėjau stabdyti žaidimą ir kviesti medikus, bet aš... Paprasčiausia situacija ir aš nemačiau. Ir išėjo kamuolys į kampinį ir ten užtruko, aš nežinau, kokią 10 sekundžių. Ir tas žaidėjas, jisai guli, taip, ne, jisai buvo su sąmonė, bet jisai buvo tikrai stiprus smūgis į galvą ir turėjau stabdyti žaidimą, bet aš tikrai nemačiau. Mm-hmm. Ir ten už kokią 10-15 sekundžių gal išeina kamuolys, jisai visą tą laiką gulėjo. Ir kampinis, ar dabar neatsimenu, koks ten buvo atnaujinimas žaidimo. Ir tas, kada pakviečiau medikus ir atbėgo ir tenais jisai kalba ir aš sakau, aš nemačiau momento tam aiškinu kažkam ir tik jaučiu, kad bam, smūgis ir aš nesupratau, o tie mano žodžiai, ko gero, suerzino tą to žaidėjo brolį, kuris gulėjo tenais ir viskas baigėsi policijai. Bet jūs net nestabdėt rungtynį, nenutraukėt jų? Jos buvo nutrauktos kuriam laikui. Tada aš bet aš irgi ten buvau jaunas teisėjas. Dabar tai man net galbūt nebūtų ten smurtas prieš teisėją, aišku, tų rungtynių būtumėm nebaigę, bet tuo metu aš ten dar buvau jaunas teisėjas, aš dabar nežinau, irgi čia gal dar prieš mano airio, gal jau po, bet toksai nemalonus atsimenu incidentas. Ir tenais ten skambinu valdysą, dabar ten, man atrodo, tuo metu dar buvo Jonas Braga ir sako, nu, reikia bet kokiu atveju, sako, leiskit rezervinę, ar kažką reikia dabar baigti rungtynės. Na, ir ten tas smūgis toksai buvo, aišku, jisai man ten taip netikėtas ir aš ten prisėdau, bet tai ten praėjo kažkiek laiko ir aš atsigavau ir dabaigiau tas rungtynės, pabaigiau tas rungtynės. Neįtikėtina. Bet akis ant kaktos buvo, dėl to, kad akis ant kaktos buvo, nors ten, man atrodo, gal net pirmos lygos rungtynės, ne, ko gero. O prisimint kažką va, tokio žiauraus, galbūt ne pirmas rungtynės, bet tas toksai krikštos akistatas su laukiniais 90-aisiais. Tai 90-ais aš mažai teisėjau, bet ir ten užteko, ten užteko ir pradžios vat, šito amžiaus. Tai ten būdavo, žinot, aš atsimenu iš miesto čempionato rungtynės. Ir būdavo tokia komanda Inkaro veteranai ir kita komanda būdavo Nautara. Ir ten miesto čempionate, tai ten būdavo, ten niekas nenorėdavo į teisėją. Ir kai tau ten 22 metai ir tave ten įmetai tas rungtynės, kur ten aš net nežinodavau, ten kažkokios grupuotės, ten, žinot, ten kažkokie tie atsakydavo, čia mes, ten tie banditai, ten tų kalbų daug būdavo, ten tie banditai ir jie aikštindavo santykius, tai ten. Tai A lygos rungtynės po to jos būdavo tokios, žinot, kaip nieko praktiškai. Ypač dabar tai iš vis ten. Čia tiek apsaugos, ten tu esi visiškai apsaugotas. O tuo metu ten Vilijampoliai, Inkaro stadionas, aš nežinau, ar esat buvęs tenais. Ten jau pati atmosfera tavęs legia, nes ten nei tu ten, kur pabėgsi, nei ką. Tai ten man ne vienos rungtynės ir nors aš pats žaidžiau už Inkaro, tuomet, kai buvo Inkaras Grifas, ten 90-ais metais čempionai, aš žaidžiau už antrą komandą. Ir aš ten kai kurios žmonės pažinojo, tai galbūt tas šiek tiek gelbė. Bet ten, jeigu tas rungtynės suteisiaudavai, tai Lietuvoje tau sunkių rungtynė nebūdė. Nes ten tas toksai Kauno derbis, ten vietinis, tai tarp tų tokių jau mačiusių žaidimo
tų futbolininkų, tai būdavo labai karštas, visą laiką karštas. Kažkas įstrigo specifiško. Oi, ten praleis, ten, žinot, ten tokių buvo vienu momentu, tuo metu labai kovodavo su keiksmažus. Ir ten net rodyti raudonas kortelės. Tai jeigu ten būtum tose rungtynėse pradėjęs rodyti raudonas kortelės, jis būtų pasibaigęs, tikrai neperdedu už kokių 15 minučių. Nes būtų likę mažiau negu 7 žaidėjai tikrai ir to, ir toj komandoje tenai. Tai tik tai kuri pirma surinktų tas raudonas kortelės, nes ten keiksmažus tu nekreipdavai dėmesio. Bet iš kitos pusės tai būdavo toks krikštas, kuris tau ta patirtis tokia. O ta kropelytė, kaip aš sakau, tas smėlio smiltelė, jinai bam, ten tau, galiau ten nesmiltelė, ten geras žiūksnis toksai būdavo į tą patirties bagažą. Tai ten tos rungtynės jas būdavo iššūkis didžiulis. Kiekvienam teisėjui patyrusiam, o tokiam kaip aš, kur tik tai pradėjęs. Bet irgi, ko gero, vienintelis dalykas, dėl ko man būdavo ten lengviau, nes jie manim pasitikėdavo ir manim tikėdavo. Ir va čia teisėjų yra pagrindinis dalykas. Jeigu komandos tavim tiki, tu gali daryti klaidas. Gali, ne tai, kad gali, bet tu jos bus suprantamos. Sąžiningos klaidos bus suprantamos. Bet tu turi išsikovoti pasitikėjimą, tu turi turėti komandų pasitikėjimą. Okay. Nes aš kalbėjau vėlgi su jūsų bičiulius ir Gėjams Lyvais. Jis pasakojo apie savo tokį krikštą tikrai irgi rungtynėse Tauragėj berods, bijau sumeluot. Ir ten buvo, dabar neatsimenu, pirmą ar antrą lygą. Ir jis teisėjavo taip, kad buvo 11 metrų baudinys. Ten 90+0-0 rezultatas buvo. 90 plus buvo baudinys. Pribėgo kažkas į ten kažką pasakė, kažkaip. Raudono kortelį. Prie kitas žmogus pradėjo, ką tu čia toks anoks, antra raudono kortelį. Ir sako, 3 raudonės parodžiau, įmušė baudinį. Ir sako, tada jau visi, kai tik baigėsi šaupukas, visi bėgo į stadioną. Ir tada jau jam reikėjo su palydai išvažiuoti iš rungtynių. Būdo, ne, tai būdavo tu tokių rungtynių. Aš kažkaip tai va dėl tos, tai va tas vat priminėt, aš jau buvau savo padėjęs tenais kažkur tai į tą... Į pasąmonę tą jau, kad neprisiminčiau, bet vat, ištraukė, tai taip, tai va tokiu būdavo. Ir esu buvęs Kuršėnuose, kur ten irgi po pirmo kėlinio nedrąsiai jau į rūbinę atsimenu. Ir viskas dėl to, kad mes, jie nesuprasdavo, kaip gali, pavyzdžiui, atvažiuoti teisėjas į Kuršėnus ir jiem nepadėti. Arba tuo metu Kelmiai būdavo, atsimenu, rungtynės, irgi ten komanda tokia ganėtinai sudėtinga antrojo lygoje žaisdavo. Kviesdavo teisėjus iš šitos zonos, nors jie buvo kitoje zonai, žaisdavo antrojo lygoje. Ir mes važiuodavom tenais ir, bet atsakau, pas jos tas mentalitetas toksai būtų. Jie galvodavo, kad jeigu atvažiavo ir jie žaidžia Kelmiai tenais, ar nesvarbu ten kažkur, tai jie turi komandą tai padėti. Ir kaip čia gali būti namuose 50-50, ar ten kažkaip, nu, čia tokie nesuprantami dalykai. Tai va mes taip, aš nežinau, ar tai buvo taip, kad kažkas tai jos tai buvo išmokęs, ne tai, kad išmokęs, bet pripratinęs. Mhm. Bet per kažkiek laiko aš manau, kad šitas pasikeitė. Ir dabar, šnekant apie bet kokį lygą, tikrai nebėra tų komandų, kurios galvoja, kad jeigu žaidžia namuose, tai tos vadinamos sienos padės. Taip nebėra. Nu ir baigint jau, A lygą... Linas Masys. Na. Istorija su Linu Masiu. Kai man pasako, aš labai jukiausi, bet gal galite jūs papasakot, kas ten buvo vir situacija su pyragėliais. Su kibinais, man. Su pyragėliais, ten buvo tokia labai būdo. Mes rungtynės buvo pakruoja dabar, aš bijau pameluot. Man atrodo, kad liktai pakruoja. Ir Lino debiutinės rungtynės lygoje, jis jau buvo toksai jau teisėjas metuose, bet tik tai tuomet debiutavo. Gerbiamas Juška buvo inspektorius rungtynių. Ir mes taip, na, atvažiuojam ir ten toksai geras priėmimas, ten tie pyragėliai su lašinukais tokie būdavo. Ir man jie tokie skanus ir aš galvoju, o aš rezervinių teisėjų. To. Ir galvoju, nu, kas čia gali atsitikti? Nu, tikrai Linas fantastiškai fiziškai pasiruošęs. Jisai pagal savo amžių būdo tikrai nu, labai, labai fiziškai gerai pasiruošęs. Na, galvoju, pastovėsiu tenais, ten tos keitimus parodysiu. Tuo metu net nelabai mes ten dar ir kryždavomės į tą aikštę kaip rezerviniai teisėjai. Galvoju, paragausiu tą vieną kitą pyragėlį ir vieną kitą. Ir aš taip stovėjau, kad man taip žiūriu, kad sunku ką stovėti net per tą pirmą kėlinį. Ir gal kokie apie 30 minučių praeina ir žiūriu, Linas šlubuoja. Ir negaliu savo akim patikėti ir taip aš galvoju, ne, nu vis tiek debiutas, nu, turėjo kažkaip pabaigsas rungtynės.
Ateinam per pertrauką ir gerbiamas Juška sako, gedai ruoškis, nes Linas negali. Ir aš taip bandau bėgti, ten kažkokį apšilimą daryti, na kur ten bėgimas. Ten taip sunku man buvo antrą kelnį, kol aš kokią 15-20 minučių, kol aš suvirškinau ten tas bandeles. Ten. Tai va, buvo irgi tokia gera patirtis, kad labai svarbu yra tas, vat, net ir atrodo tu, tas profesionalumas, nes nu, čia yra absoliučiai neprofesionalu prisivalgyti bandelių, kad ir būnant rezervinį. Tai, tai nežinau, kodėl aš ten taip užsimaniau, ar toks vat, gal nedavalgęs buvo ar kažkas. Būna kaip dydžiai. Bet taip, ir man turbūt vienintelį kartą, kai aš buvau rezervinių, kad teko eiti į aikštę. Tai aš dabar va tą istoriją visą laiką, va, kaip jau inspektorius, tai jauniem teisėjam sakau, jūs turit būti profesionalai, pakentėkit dar tas, turit būti pasiruošę, ne vien tik, kad eiti į aikštę, bet ir padėti aikštės teisėjai, jeigu reikia, nes dabar rezervinė, anksčiau būdavo, žinot, kai aš pradėjau, tai būdavo net neteisėjai. Tenais paima taip žmogų ir jisai būdavo tik tas vadinamas sekretoriato teisėjas, tai jisai ten parodo keitimus ir viskas ir to baigėsi. O dabar jisai yra komandos dalis ir ganėtinai svarbi komandos dalis. Ok. Po to, po lygos laikotarpio sekė išvyko į Airiją, jūs jau ne vienam ir intervė kalbėjote, ar ne, kad išvykot būtent dėl akivaizdžių priežasčių, tai yra tiesiog uždirbti pinigų. Jūs dirbot degalinį. Kokios buvo pareigos jūsų tuo metu, kaip atrodė tas gyvenimas Airijai? Nes, pavyzdžiui, aš irgi išvykau į Škotiją, aš buvau išvykęs, bet aš po mokyklos išvykau ir man buvo toksai šokas atvykus į Škotiją, kad yra multikulturalizmas, yra labai daug kultūrų, yra visiems kiekvienas. Nu, dėl to, aš pamačiau šiek tiek kitokį pasaulį negu Lietuvoje, kai buvo. Aš įsivaizduoju 2000-ųjų pradžią, ten ar ne kažkas tokio, tai ten jums iš viso turėjo būti šokas didžiulis. Tai ten gal tokio, aš nesakyčiau, kad didelis šokas tai buvo dėl kalbos, nors aš iš tikrųjų gan gerai kalbėjau angliškai, bet mano tuo metu draugė žmona dabar jinai nekalbėjo angliškai. Labai kelis tik tai žodelius tenais mokėjo. Tai jai buvo labai sudėtinga. Bet buvo sprendimas abiejų, ne jinai viena tik tai, ne aš vienas, ne jinai viena norėjom ir abudu važiavom, tai jai buvo galbūt didesnis toksai šokas. O darbas tai buvo paprastas toksai. Pardavėjas, kaip Statoil, žinot, pas mumis yra ar kažkas tai va tokio, kai tu ir prie kės dėlioji, ir prie kasos dirbi, ir ten būdavo pas mumis ta, karštas maistas, tai ir ten, ir būdavo pas jos gan tokios gilios tradicijos, kad užpildyti baką, jeigu ten kažkoks vyresnis žmogus ar kažką, tai va tokio, ten įvairios ten tokios. Tik tai pradžiai labai sudėtinga buvo, nes, žinot, mes buvom vakarų Airijoje, ten nedidelis miestelis, gal toksai, nežinau, kokių 5-7 tūkstančių gyventojų. Ir tas žiaurus akcentas, airiškas akcentas toksai žiaurus. Aš galvodavau, kad aš moku angliškai kalbėti, bet pirmą kartą tenais, kai manęs atsimenu, prašo ir taip jis ateina ir taip, Fort Benson, please. Ir aš taip, ką? Ir aš duodu saldainių, jisai, no, Fort Benson. Ir tas 40 Benson, dabar aš man aišku, bet 40 Benson tai reiškia du pakeliai Benson cigarečių. Pas mumis tokių cigarečių Lietuvoje net nebuvo vienas dalykas, o kitas dalykas, jeigu aš, pavyzdžiui, dabar iš lietuvių kalbos, nes kartais, kai mes būnam į anglų kalbą verti, tai ten paprašytum 2 pakelių cigarečių. Mhm. O jie skaičiuoja pagal cigaretės ir jisai sako 40 cigarečių Benson man ir aš ten... Kol aš va tokius niuansus aš perpratau, tai ten užtruko. Ir mumis pamatė, kad mes jau tarpusavį per daug lietuviškai bendravom. Kitų lietuvių ten nebuvo. Mumis į atskiras pamainas ir mes susitikdavom ten tik tai naktį. Ten vienas dirba nuo 7 iki 3, kitas nuo 3 iki 12. Ar kažkas ten panašausios grafikas. Tai tik tai per laisvą, jeigu kartu laisva diena. Ir tai buvo pradžio sudėtinga labai. Aš įsivaizduoju. Sudėtinga, bet... Bet irgi fantastinė patirtis. Iš tikrųjų, kalba, nors aš sakau, aš tikėjau, kad aš gerai angliškai kalbu, bet ten nuvažiavęs supratau, kad šiaip savo, labai šiaip savo. Tai šitas kalba, na, aišku, kažkiek tai užsidirbom, nes mes tokiu labai gerų laikų pataikėm, mes dar Lietuva nebuvo Europos Sąjungoje. Ir prieš pat grįžtant ten tie mūsų, tie bosai vadinami, ten jie sako, jūs sako, kiek čia uždirbo, ten sako, pinigų, viską į nekilnojamą turtą, sako, net negalvokit.
Ir mes atsimenu, ten toksai buvo laikotarpis, kad mes ten nupirkom vieno kambario būtą, man atrodo, Kaune. Ir jo ten, kai ir mes grįžom trečiais, o Lietuva įstojo, aš berods, ketvirtais į Europos Sąjungą. Ir ten per metus pabrango tas būtas gal 3 kartus. Ir ten taip, ir mes galvom, va čia tikrai buvo gera investicija. Tai. Sintet padėkos laiškus. Dabar labai dažnai pagalvoju iš tikrųjų, kad norėčiau vėl grįžti ten. Ir dažnai galvodau, kad norėčiau pateisėjauti Airijoje. Niekad taip ir neteko Airijoje suteisėjauti rungtynį. Ir žinau, kad ten tas bosas buvo nu, toksai vat, fanatikas Manchester United. Ir kai aš ten gavau pirmas rungtynės teisėjauti Manchester United, aš galvodavau, va dabar tai. Tomai, čia tau. Tai va. Geras. Ja, bet buvo geras laikotarpis, jo, labai, labai geras laikotarpis. Gyvenimiškos patirties daug, iš tikrųjų, tenais, taip, taip. Ir tas, gal to, kadangi mažas miestelis, va, to mes nepajutom. Ten, mm-hmm. ten ne Dublinas ir ne Londonas kažkur Anglijoje, kur ten, kur labai ta multikultūra, taip. Ypač čia tai iš tokio, iš Lietuvos atvažiavusi, tai, bet va, ten tokį airiai, mes supratom, kad jie yra fantastiniai žmonės. Nes jeigu aš Lietuvoje, ypač dabar, kai čia visi tokie žmonės atrodo ganėtinai įsitempę, pikti, ir tu įsivaizduok, tu ateina ir tu matai, ten stovi kažkoks ten nelietuvis, kur ten ryškima ar ten kitokios odos spalvos, ir jisai nesupranta, ką tu jo prašai, ir jis tau vietoj to, kad tu prašai cigarečių, jis tau duoda saldainių. Aš norėčiau pamatyti tą reakciją. Aš tikiu, kad pas mumis tikrai nėra tiek daug tokių tolerantiškų žmonių, kaip tenais buvo. Ja, ir jie ten tikrai ta jų reakcija ir jie būdavo. Buvo visko, aišku. Buvo ir rasistinių užgauliojimų ten ir mane ten yra šveitė iš tokio sumuštinio ten kažkoks toksai žmogus. Nu, gal ten būtų jisai nebuvo tokios normalios psichikos. Mhm. Visko buvo, bet dauguma žmonių tikrai fantastiniai. Fantastiniai žmonės, airiai. Ok. Na. O čia gandas ar tiesa, kad Gintas Ratkevičius buvo atvykęs į Airiją, jūsų įkalbinėt grįžti. Ne, čia negandas, čia ko gero jisai atgaivino mano karjerą. Nes tada, kai aš pradėjau 98-ais, mes 2-1-ais išvažiavom į Airiją, tai aš jau buvau 3 metus pateisėjęs, jau buvau pasiekęs tą lygą, porą rungtynių ten suteisėjęs, gal 4, man atrodo, ir porą nelabai kaip, va vienas iš tų, kur paskui išnekėjom rungtynės, o kitos buvo kaip ir geresnės. Ir žmona tada nelabai darbo turėjo ir mes sugalvom, kad reikia išvažiuoti. Ir tiesą pasakius, aš nežinau, ar aš būčiau grįžęs į teisėjimą, jeigu ne jisai. O Gintas jisai žmogus toksai, labai toksai įdomus. Ir jisai taip, mes gal praėjo gal kokį geras pusmetis tenais ir skambina. Sveikas, Gedai, sako, aš čia atvažiavau į Airiją tavęs parsivežti ir aš dabar taip galvoju, Gintai. Kažką švenčiat, kažką tai, žinai, ir jisai, ne, tikrai, aš Airijoje, o jisai dirbo taksistų Kaune, susipažino, vežiojo tokius airius, ir jisai pradėjo pasakot, žinot, mano mokinys tenais yra Airijoje, sako, tai tie Airijai, o jie ten tokie fermeriai kažkokie, ten taip tokie gan pasiturintis, sako, gerai, tai mes tave nuskraidinsim ten pas tą tavo mokinį. Ir jisai taip, ten taip žodis po žodžio ir taip gavosi, kad iš tikrųjų jisai su jais ir atskrido į tą Airiją. Ir jis man skambina iš tos Airijos, sako, Gedai, aš atvažiavau tojas pasiimti. Ir aš sakau, baigin, tai ką tu čia. Ir tikrai po to paaiškėjom, mes važiavom ten pas juos į tą fermą, ten susitikom, pasėdėjom, pabendravom ir ko gero. Aš tik grįžau po to gal po metų tik tai. Bet tikrai buvo didelis impulsas tai, kad jisai atvažiavo ir nepamiršo. Tai tas toksai, ja, šitą dažnai prisimenu. Ko gero buvo toksai, būna kaip gyvenime tas posūkis toksai. Mhm. Ir tu ten suksi, arba tu ten suksi, ir jisai tikrai taip paspyrė į užpakalį ir nuėjo į teisėjimą, jeigu ne jisai, ko gero. Niekas nežino, kaip ten, taip. Kaip čia tas, kaip ten filme duris užsidaro, nežinai, kaip ten būtų. Bet. Geras. Tai buvo. Dar va taip, iš tikrųjų, dar pats tas siužetas, kaip jisai pas jūs atvyko. Taip, ir ten, to, dabar tai atrodo, kas yra nuskristi į Airiją. Taip. Sėda į lėktuvą iš Kauno ir tu ten porą valandų ir tu Dubline. O tuo metu ten taip paprasta nebuvo, nesgi ten dabar, ir ne, mes tuo metu ne Europos Sąjunga, taigi reikėdavo ten visokių ten tų dokumentacijų, mm-hmm. ko tu skrendi, kaip tu skrendi, ten netoks paprastas taip, nuskridimas, tai jisai. Visą laiką jaučiausi jo mylimas.
Žodžiu, grįžote į teisėjimą, pagavote ritmą. Ir aš pat girdėjau, kad, pavyzdžiui, prieš patenkant į topą, nes yra laikomi kaip ir futbolininkai, yra perspektyvus, yra ir teisėjai perspektyvus laikomi, tai žinau, kad, pavyzdžiui, turėjot savo mentorių, žmogų, kuris jūs prižiūrėjo, tarkim, vertino jūsų progresą ir panašiai. Ne. Netgi žinau jo vardą pavardę, tai yra Peteris Džonsas. Peter Džonsas, taip. Galite papasakoti apie tą patirtį būtent su mentorium, kaip jis buvo paskirtas būtent jums ir kaip aplamai vyko komunikacija su juo? Tai ten tokia tuo metu buvo sistema. Aš 2008 jau tapau tarptautinės kategorijos ir ten man taip visai neblogai, nežinau, dabar, aišku, tai niekas tau nesako, kodėl tu ten pasirodėjai vienaip ar kitaip, nes kiekvienais metais būna 30-40 naujokų. Ir aš atvažiavau ir iš karto gavau ten tą finalinį turnyrą U17, ten irgi ten yra tų istorijų, kad aš ten galbūt ten kai kada ten taip gani žūliai tenais ten tos UEFA stafą tą vadinamą pasiuntinėjau ar kažkas, tai ir aš patekau į tą finalinį turnyrą U17. Tenais. Tai galim dar šiek tiek grįžti atgal. Jūs įskrido tada vat, į tą seminarą? Taip, aš ten buvo Kipre jisai. Taip. Ir ten aš atskridau vidurį nakties. Ten, o žinot, vienas pirmų skrydžių vienam, ten be jokios komandos, ten vienas skrendi be asistentų. Ir nusileidžiu Kipre ir manęs niekas nepasitinka. Ir aš dabar galvoju, ką daryti, žinau viešbučio pavadinimą, na ką galvoju, einu taksi, o ten tokie, kaip kipriečiai, tokie ramus, atė, o, mazeika, jie tenais, aš jau kaip išėjau, jau su visais lagaminais, jau galvoju, ką dabar daryti, tada jau tik tai jie mane pasitiko. Nu ir aš atskrendu ten gal 4 ryto į tą viešbutį ir galvoju, nu ką, o normatyvai, reikės bėgti greitai kitą dieną tie normatyvai ir man 7 ryto skambutis. Good morning, Mr. Mazeika, ten tu. Ir aš sakau, aš labai pavargęs, sakau, aš noriu miego ir ten esėti. Bet jums reikės, sakau, netrukdykit manęs. Ir o ten skamino iš Šveicarijos, iš ten iš tų, iš UEFA ten tu buvo. Ir ateinu, kažkaip, nu, aš jau ten prabūdau, po poros valandų ateinu į tą, į valgyklą. Ir sėdi ten, matau, kad nu, tie tas stafas jau ten esu UEFA's. Ir ateina, aš sakau, labą dieną, aš čia taip drąsiai prieinu, aš čia Gediminas iš Mazeika, iš Lietuvos. Ir ten jie irgi prisistato ten vardą, ten ir viena, o čia aš, o sakau, tai čia tu mane pažadinai 7 ryto, 4 nuėjus miegoti, kad daugiau taip nebūtų. Ir jie taip visi tokio mokim galvoja, čia naujokas iš Lietuvos atvažiavo. Ir aš kartais pagalvoju, galbūt tas įžūlumas toksai, mes po to pasijokėm, aišku, iš tos visos istorijos kartu tenais. Ir galbūt tas įžūlumas tenais kažkiek mane išskyrė iš kitų. Ir aišku, ten man fizinė normatyva irgi nebuvo problema, anglų kalba irgi pas mane nebuvo problema po airijos. Tai dar atsimenu, anglų kalbos mane tikrino prancūzas, kuris ten irgi taip labai labai šiaip savo, sakykim, taip šneka tenais, taip angliškai. Tai va, tai taip ir prasidėjo tenais viskas. Ir aš patekau į tą finalinį turnyrą, ten irgi pusfinalį gavau teisėjauti. Visai neblogai ir po poros metų patekau į tą vadinamą talentų grupę. O ką žaidė tam pusfinalį? Dabar jau aš neatsimenu. Tas legendinis, kur buvo Azerbaidžanas žaidės? Ne. Ten buvo atskiros rungtynės, ten buvo U21, Albanija, Azerbaidžanas. Albanija, Azerbaidžanas, ten kita istorija. Bet ten buvo, ne, ten kažko ten tokio labai nebuvo. Ir taip pradėjo taip po truputėlį ir į tą talentų grupę, tai mes va dabar tada grįžtam ten talentų grupėj prie Peter Jones. Tai va. Ir ten mes taip susidraugavom, kad iš tikrųjų, ir jisai čia buvo Lietuvoje, jisai mane inspektavo A lygoj. A lygoj buvo rungtynės, atsimenu, dar norėjom parinkti, kur gražesnį stadioną, kad ten, nu, žinot, važiuoja žmogus iš Anglijos, kuris inspektuoja kas savaitę ten didžiausiuose tuose Premier lygos stadionas. Ir dabar galvom, kur čia nuvežti, tai į kurį čia tą stadioną. Nu, tai pasirinkom ten, A lygoj buvo rungtynės, tai ten, kad toksai pušinė tenais, vis tiek kažkoks tai gražus tenais. Aišku, jam ten atrodė kaip kokios 9 lygos turbūt. Po to mes buvom, jisai mumis kvietė ten ir mes buvom su Premier lygos teisėjai seminare. Howardas Webas, Markas Latenburgas ir visos tuo metu žvaigždės tenai. Ir
Ir mes du metus turėjom labai labai gerai. Ir dabar palaikom santykį. Retai dabar jau iš tikrųjų susiskambinam, norėtųsi dažniau. Bet jisai buvo po to ir šiaip atvažiavęs į Lietuvą rungtynės inspektuoti, tai palaikom tikrai. Jisai man didžiulį davė, didžiulį. Man buvo sunkus laikotarpis, nes buvo 12 metais mano dukra gimė ir ten ir buvo šiek tiek problemų, kadangi jinai gimė, jinai ankstukė ir žmona prabuvo ligoniai beveik 3 mėnesius. Ir man reikėjo su berniukais, aš turiu 3 vaikus ir dar 2 berniukus, ir man reikėjo su tais berniukais būti, ir to pačiu vis tiek teisėjamas, ir teisėjamas nukentėjo, iš tikrųjų, nes man prioritetas tuo metu buvo šeima. Irgi iš tos nepatirties aš turėjau paimti paprasčiausiai pauzę ir jiem pasakyti, kad dabar manęs neskirkit. Ir mane skyrė ir ten taip susiklostė, kad ko gero tuo metu toksai buvo lūžio momentas, aš galėjau eiti galbūt aukščiau. Dar prie Pierluigi Colinos, kur ten buvo visiems labai sudėtinga patekti. Bet buvo tos tokios, šiokios tokios tos asmeninės problemos. Ir aš vietoj to, kad aš atsisakyčiau ir padaryčiau šiokią tokią pauzelę, žinot, tas mūsų toksai rytietiškas mentalitetas. Imti viską, bandyti, kabintis, bet kokią kainą tenais, niekas nesvarbu. Ir galbūt būtų kitaip viskas susiklostė. Ir ten, aišku, porą rungtynių man tada nenusisekė ir... Ir tikrai tik tai Piterio dėka aš tenais ten vėl atsistojau ant kojų. Ir tai vat, tikrai, kai išneku apie savo tarptautinę karjerą, tai galiu pasakyti, be jo, tikrai, žymiai būčiau mažiau rungtynių gerų sutysę. Ok. Papasakokit apie tavo, pavyzdžiui, patirtį vis tiek. Dar buvo tikrai ir jaunas, ir vat, visą tą atmosferą, ne ką jūs paminėjot. Ir jūs vat, kartu vat, treniruojate su Premier lygos teisėjais, su Web, su Klarenburg, kaip ir minėjot. Kaip jie galbūt žiūrėjo jūs, kad jūs jo žiūrėjot su krištoliniu akim, aš įsivaizduoju, aš pats turbūt ten kinkas drebėtų, o kaip aplamai vyko ta tokia simbiozė komunikacija, kaip jie, pavyzdžiui, priimdavo? Nieko, jie ten tokio, žinot, ten, nu, tu su žvaigždėm, nes kažkam yra futbolininkam turbūt ten Messi, Ronaldo, Mbappé, nežinau, kas ten dabar, ten tie tai. Lewandowski kažkam. Tai. Ir futbolininkam jauniem yra jie žvaigždės. O man tuo metu, nu, čia visi eina iš proto, eidavo iš proto ir dabar tebe eina iš dėl tos Premier lygos. Nes ir dabar net ir turbūt net ir futbolo tie žmonės, kurie neteisėjai, žino kai kurias pavardes iš Anglijos Premier lygos teisėjai. Tai ten tuo metu mums, ten Howardas Webas arba Markas Latenburgas, tai buvo kažkas tai tokio nesuprantamo tenais. Kažkas tai, nu Ronaldo ir Messi dviesi. Nu ir tu ateini ir tave atveda į treniruotę ir tu kartu bėgi ir tu tenais, nu palauko, čia aš tai pas tave akis, ne, dabar aš galiu, aš dabar Webą galiu aplenkti tenais, sprintą darydamas kažkokį terką, arba ten apšilimo kartu darai, tu jam ten 5 duodi, nu tai tu kosmose, aišku, kad tu ten nesupranti, kas vyksta ir galvoji, tai, o to įgnypsiu čia nais, atsibūsiu ir vėl eisiu teisėjauti ten Kazlų Rūdą su visą pagarbą prieš kažką tai kitą, tai vat. Tai ta, bet jie šiaip, nu, žinot, kuo žmogus daugiau pasiekęs, dažniausiai jis būna tuo paprastesnis. Ir ten kažkokių tai, kad ten, ne, nu, kas čia tokia atvažiavo, iš kokios Lietuvos ten. Tai ten ir juokeliai, ir viskas, ir sako, jeigu norit, klauskit, ir man įspūdį padarė, aš atsimenu, mes sėdėm, ten seminaras vyksta, ir laisvas laikas. Ir vaikšto toksai profesorius, psichologijos profesorius, nes jiem pasamdytas psichologas, profesorius. Ir nėra taip, kad jis ateitų ir ten sakytų, nu, va, ten, pavyzdžiui, kaip ten gedai tavo, ten, ar tu norėtum su manim dabar pasikalbėti. Jie patys eina. Ir jie sako, žinai, ten turėjau sunkios rungtynės, va, dabar kažkaip tai vis taip dar pergyvenu. Ir jie, va, ten toks lygis. Jau ten apie maitinimą, apie ten atstatomasias priemonės, apie kažką, aš jau nešneku, bet ten jie eina patys ir jie tas vat, galvas išsivalo, nes labai šitas teisėjus svarbu, nes tu padarai klaidą ir tu suki ir aš neįsivaizduoju, kaip tokiam lygi ten teisėjaut be sporto psichologų. Pas mums tai kažkaip dar šitas nėra labai įprasta, bet ten tai toksai, man atrodo, savaime suprantamas dalykas. Ok, prie tų bemėgių naktų tuoj prieisim, nes jau žengėm į Europą. Jeigu neklysiu, 2019 metais įvyko jūsų Europos lygos debiutas. Aš tų metų iš tikrųjų aš neatsimenu. Atsimenu, Tottenham'as prieš... Shamrock Rovers. Teisingai. Teisingai, čia aš jau egzaminą rašiau. Koks buvo tas debiutas? Kaip atsimenat tą visą momentą, kad jūs... Aš nežinau, tarkim, galim pradėti šiek tiek su priešistorė, kad
Tarkim, kaip čia buvo, kad skambutį gavot kažkokį, kad Ne, ten gali ateidavo pasidaryti. elektroninis paštas. Ir ten dar tuo metu mes neturėjom nei vieno rungtynių. Net tai Europoje mes ten jau buvom debiutavę, bet mes neturėjom grupės etapo rungtynių. Ir, nu, ir ką tu ten, toj talentų grupėje mes jau buvom ir mes ten taip, taip teisėjom, aš dar tu buvau ne pirmojo, o antrojoj grupėje. Net tokios minties ten, kad gali kažką tai gauti. Dažniausiai būdavo kaip, ten tas sezonas jisai greit pasibaigdavo. Mes teisėjaudavom ten atrankinės, va kaip mūsų klubai žaidžia dabar ten kokiam pirmam kvalifikaciniam arba Taip. antram ir ten po to kokiam trečiam. Ir tuo viskas baigėsi. Ir po to ten kažkokį turnyrą U17 arba U19 gauni. Ir ką, lauki pavasarį. Vėl kokia U17 ar U19 jau pateks. Taip. Ir ateina mėlas, yra rungtynės. Ir aš galvoju, kokios čia dabar gali būti rungtynės ir grupės etapas. Ten rungtynių nerašo kokios. Tai toks grupės etapas, kaip, bet palauk, tai čia jau vis tiek, vis tais, mes tuo metu buvo įvesta tie šeši teisėjai, tai su tais pagalbiniais teisėjais, niekad neteisėjęs. Kaip, kas, kokios čia rungtynės bus, ne, nu galvojom vis tiek, gal kažkokiam mažesniam stadione, kur ką. Ir ateina. Po to tu sužinai gal kokią savaitę likus ir tu žiūri, ten, aišku, ten sąrašas, ten tų rungtynių, kurias gal, tu maždaug žinai, nes data yra ir ten jos, man atrodo, per 2 dienas vykdavo. Ir tu žiūri, nu ir galvoji ten, a, ne, nu va šitų tai be šansų, čia ir tu taip galvoji, ne, Anglijai, nu kaip Anglijai debituoti, nu, tai kas tikrai tau niekas neduos. Ir po to taip ateina bilietai, tada tu sužinai, kur tu skrisi ir ateina į Londoną ir aš taip galvoju, vienos rungtynės Londone tik tai. To ten įkiamas. Nu, negali būti, aš galvoju, nu, kaip ten. Nu, ir ką, ir tos rungtynės, ir išėjom, ir ten taip tas to ten įkiamas, jie taip visai tokia pusė kojo žaidžia, visai nesistengia, aš matau, ten tas dar nerenovuotas, dar tas senas White Hart Lane'as. Ir 1-0 Shamrock Rovers paveda. Ir aš tada mačiau pirmą kartą gyvenime, ką reiškia pakeisti powerą futbolį. Ir ten tada jie taip įsijungia tenais ta visa komanda. Ten, atsimenu tuo metu Pavliučenko, toksai polėjas buvo rusas. Jermaine Defoe žaidė ten. Ir tada tas pirmas, jie tik tai įsijungia ir toks pirmas momentas. Jermaine'as Defoe paima kamuolį maždaug prieš savo baudos aikštelės. Veržiasi, jį ten už marškinėlių, va tai va, pagriebė, aš švilpiu pražangą ir jisai atsisuka į manęs ir tokiom akim rėkia, ką tu čia švilpi, ir aš taip, ne, tai aš į tą pusę, čia tau pražanga, nieko tu nešvilku, aš čia pabėgsiu su jais trimant nugaros ten kažką. Ir aš taip galvoju, supratau, reiškia, čia futbolas šiek tiek kitoks. Ir jie ten per tas 10 minučių įmušė 3 įvarčius ir po to vėl taip ant laisvo bėga. Ir pabaigė. Tai va ta tokia buvo pirmo patirtis, tokia, aišku, jis su kiekvienais metais vis gražesnė ir gražesnė atrodo. Bet iš tikrųjų buvo kitas lygis, tie 34 ten, man atrodo, tilpdavo tūkstančiai pilnas. Ir tas triukšmas, ir tas jaudulys prieš rungtynės. Tas greičio pakeitimas, tas perdavimų tikslumas, vat, mat, kas mane iš tikrųjų visą laiką žavėdavo, vat, manęs dažnai klausdavo, ko skiriasi čia tas futbolas. Ir tas perdavimo tikslumas, greitis ir tikslumas yra kažkas tai tokio neįtikėti. Tai vat, kiek kai perjungė tas pavaras, tai ten buvo kažkas tai tokio. Wow. Ja, buvo žaidėjas ten atsisuko į jūs. Jūs žaidėte ten pražangą. Jo naudai pražangą. Jo naudai. Ir jisai nepatenkintas, nes jisai ten sako, ne, man nereikia, mūsų sako, tu ardai mūsų ritmą. Tu ardai mūsų žaidimo ritmą, mes sako, mes, tu, tai po to aš jau labai greit prisitaikiau, tai aš jau matau ten, tik, kad ir pražanga, jau daugiau pranašumas, ir jeigu jūs žiūrit Angliją, tai jūs matytumėt, kad teisėjai pas juos tas įprasta, ten kartais būna tikrai tokia grubi taip pražanga, ir jie duoda tą pranašumą, ir aš tada taip, irgi labai svarbi teisės, bet tu suprasti, ką tu teisėjauji. Nes ne tu turi būti pagrindinis, komandos yra pagrindinės ir tu turi tą tiekmę žaidimo, tu turi valdyti, tai va tas, va, tose rungtynėse šitą aš labai greit supratau, ką tai reiškia, ką reiškia, kai tu negali stabdyti, tu negali kišti tų pagalių ir atūstamais. Ja, įdomu buvo.
Aš kiek žinau, jis po tų rungtynių turėjo ekskursiją į Vemblį. Taip. Ja. Buvo Vemblyje ir po poros metų jau teisėjavot Anglam. Už metų, tai ten taip ir gavos. Ten tie, jo, tie 11 metais buvo ir po to, mano, va čia po tos krizės, kaip pasakojau su mano mergaitė. Ir tada aš jau kaip ir vienas prastos rungtynės rudenį buvo. Po to tik tai gavau vėl kitas ir buvau jau paskirtas čempionų lygos tenais trečiam tam vadinam kvalifikaciniam etapui. Turėjau dvi paskirimus, bet tos rungtynės buvo Islandijoje ten vasarą. Nuskridom į Islandiją ir ten aš parodžiau geltoną, turėjau parodyti raudoną, gavau prastą pažymį ir man beskrendant jau per Luigi paskambino ir sako, ne, Gedai, žinok, sako, dvi iš prastos rungtynės mes tavęs negalim skirti tą čempionų lygą. Nu ir aišku, ta nosis tenais nusileido, bet kas pakėlė tai, kad jau mano jau šeimyną grįžo namo jau iš ligoninės ir kažkaip tada tas toksai pats ir aš tikrai tikiu, kad ten Peteris kažką tai, ten Peter Jones kažką tai kažkam paskambino ir sako, nu, mes negalim jo taip pat ir gavau iš karto rungtynės Vemblį. Tai čia buvo metai po tos ekskursijos. Jo, po to Tinkemo mes nuėjom į Vemblį ekskursiją, o po metų teisėjo. Bet irgi ten, aišku, ten rungtynės Anglija, San Marinas, bet pilnas stadionas. Dieną prieš jau nebuvo bilietų. Tai irgi tas toksai, kiek ten telpo 80, 90, ten daug. Ten. Tai labai. O jūs minėjate, kad jūs, vat jums Kolina paskambina, ne, ir pasakė, kad ne. Taip ir... Kiek vat aplamų tokių skambučių būdavo, nes Kolina, nu, aš įsivaizduoju, nu, čia ir visiškas etalonas, ar ne? Nu, bent jau mano amatioro akimis žiūrint. Ne, tai visi, tai. Ir kiek, vat, pavyzdžiui, jūsų ryšys buvo, kiek profesionalus, kiek, pavyzdžiui, buvo artimas? Ir, nes aš žinau, kad tikrai turit puikių bičiulių pasaulinio lygio teisėjus, kuriais gerai bendraujat, ar ne? Taip. Ta prasme, turbūt ir Juventus rungtynės tuometinės, kai buvo tenais pendelis paskirtas ir Buffono ta citata buvo, kad... Michael Oliverį. Taip. Mm. Nu, žodžiu, va, tie visi dalykai. Tai kiek, pavyzdžiui, va, jūs su Kolina geras buvot bičiulis, arba tarkim, koks jūs santykis buvo, ir ką jūs skirtumėt, pavyzdžiui, va, iš tų tokių va, teisėjų, kuriam galėtumėt sakyti, susiskambinam, pasišnikam, yra kažkas? Ne, tai būdo, tai su Pierre Luigi, tai ne, tai ten draugai ne, tikrai ne, jisai bosas. Ir jeigu yra ten apibūdinimas, tai bosui, tai galima, tai bosas, lygybės ženklas ir jisai. Nes jisai būdo bosas, ten tuo metu būdo tikrai, va, tas pats Howardas Webas, ten būdo vedantis teisėjas, bet kai jisai kalbėdavo, kaip per Luigi kalbėdavo, tai ten visi tik tai galvas nuleidė ten ir tyliai, ir ten tikrai kaip tose klasėse, kai ta mūsės vimbė, jisai turėjo tą to charizmą, tą tokią autoritetą. Tokį. O taip, tai mes su Mažičiam. Tikrai jisai. Ir dabar, kai buvau Saudo Arabijoje, kai čia užbaiginėjau karjerą, tai jo asistentai buvo su manim irgi. Tai čempionų lygos finalas ir ten tokios. Mes buvom kartu talentų grupėje, tarp kitko. Jisai irgi ten pradėjo. Tik tai skirtingai nuėjom, jisai tenais nuėjo visiškas elitas tenais. Ir su Michael Oliveriu taip pat neblogai. Su Felixu Svairiu. Aleksejum Kulbakovu. Labai talentingas yra, ateina iš Latvijos teisėjas, ateina Andris Treimanis. Tai Sergejus Karasiovas, rusų dabar irgi. Taip, tokia renesansas, sakyčiau, karjeros dabar irgi. Tai va tokia, va, su kuriais. Bet dažniausiai būna, žinot, kaip nuvažiuodavom į tos kursus, ten būdavo pagal kalbą visi. Mhm. Ten kažkur tai pietiečiai savo. Taip. Ten kažkas tai vokiškai kalbantis savo, žinai, ir aš kaip, kadangi rusiškai suprantu, tai būdavo tenais tas rytų blokas daugiau tenais pas mums. Tai va ten, tai iš viso ten tikrai labai geri draugai su visais būdavo. Bet ir su visais bendraudom. Tai tikrai ir Portugalijos teisėjai, Italijos, negali pasakyti, kad kažkas tai būtų ten toksai labai pasipūtęs ar kažkas. Ne, kolegos. Aš sugrįdėjęs, kad pas Kalino berods ar pas Webą, dabar bijau sumiluoti, esat ir pastabų gavęs prie seminarus susakiausius. Pavyzdžiui, būna seminaras, kad kažkaip būna taip, kad, kaip jūs jau minėjot, aš pakartosiu mazeiką, ten kažkas būna akis jau nukreiptos. Buvo kažkas čia tokia, ar čia buvo labiau gandai tokie, kad ten kažkas, pavyzdžiui, kad jisai yra striktai faktas, bet, pavyzdžiui, už ką gaudot, pavyzdžiui, jūs kažkokių... Ten buvo ten, aš atsisėsiu, turbūt tas momentas toksai, kažkas jums pasakoja, ten aš sėdžiu ten ir užsirašinėju, ten rodo klipus ir aš užsirašinėju ir ten vieną klipą rašausi kažką per ilgai, jau rodo kitą. Ir aš nemačiau, ką ten rodo. Ir manęs klausė, ir jis tai pastebėjo, aišku, kad aš jau ten tik tai rašausi, bet nežiūriu į tą ekraną. Ir jisai taip,
Mazeika, what's is your decision? Koks tavo sprendimas, sako. O aš net nematęs to klipo ten, akis pakeliu, aš ir jisai, concentration, concentration, on the field concentration, here concentration, tai jis toksai visą laiką griežtas būdavo, toksai, bet kaip tas kalėdų senelis, kaip vaikams sako, griežtas, bet teisingas. Neveltai. Ja, jisai iš tikrųjų griežtas, būdavo kito, pasibūdavo labai sunku paeiti ten į viršų. Ten iš tikrųjų iš mažų šalių būdo sudėti. Dabar, kai atėjo Roberto Rosetti, yra žymiai lengviau, aš manau. Bet ten, jeigu ten pasipapuldavai ir gaudavo, aš tikrai didžiuosiu to, kad prie jo dar teisėjau pirmą savo čempionų lygos rungtynės. Tai, bet jisai mano bosas, grinai. Jeigu kažkas tai man sakytų, kas tai čia, jisai buvo bosas. Užsiminėte apie čempionų lygos rungtynės, aš buvau sukūręs tokią iliuziją, kad skaičių magija. Ar atsiminat, kas buvo šią dieną 2.16.12.07? Tai aš ne, aš iš tikrųjų tai tos datos, aš pas mane apskritai su tom datom. Aš dėl to jau iš karto, nes buvau pasirašęs, kad va, čia tada buvo debiutas. Taip, bet aš tik tai žinau, kad ten buvo paskutinis tas vadinamas match dėjus ir man kas dar labai įstrigo, ten tuo metu būdavo teisėjai teisėjaudavo su specialiom aprangom čempionų lygui. Nes ten jos būdavo kitos, negu ten, pavyzdžiui, Europos lygoje. Ir mes nesitikėjom, kad ten mes galim gauti čempionų lygą. Ir ateina tas paskirimas čempionų lygą. Nu, ten buvo gal 2 metai prieš, jau man jau ateidavo. Nes tu ketvirtą tą vadinamą tą matchday, tą šeštą tą matchday, tai tu gauni taip, tavo parašo. Tu turėsi rungtynės, bet neaišku, ar Europos lygo, ar čempionų lygo. Nu ir 2 metai prieš, jeigu ten buvo 16, tai pavyzdžiui, ten 14, 15, ten irgi gaudavo tokį laišką, bet gaudavo vis laik Europos lygos, ten kažkokias rungtynės. Mhm. Nu ir vėl treti metai ateina va, tas toks paskirimas čempionų lygo arba ten ir po to, o, čempionų lygo. Ir aš taip iš karto jau ten jiem rašau, bet aš neturiu aprangos ten čempionų lygos ir ką. Tai mes tavo tenais tiesiai į Vokietiją pristatysim tas aprangas. Ir jos taip ir neatskrido, ir mes teisėjams ta tokia paprasta, ta, nu, ta, kiekvienų tų rungtynių ten tą aprangą. Tai šiek tiek toksai buvo, toksai, dar nervas toksai, ateis tą aprangą, neateis. Norėdavai pasipo, po to aš jau gavau pagalvotai tą aprangą. Dabar turiu dar kažkur namuose su tais kamuoliais. Tai kaip atrodė tas visas debiutas čempionų lygoje? Ar jums kažką aplamai reiškia? Nu, aš įsivaizduoju, kad turėtų reikšti, nes tai yra, na, bene vienas didžiausių vertinimų. Tai, pavyzdžiui, kaip, galbūt, psichologiškai tam ruošytis ir kaip atvyko viskas? Tai ten tos rungtynės jau jos nieko nelėmė. Ten buvo paskutinis tas medžiais ir ten jau buvo aišku, kad šeimininkai, man atrodo, eina, ar dabar aš jau net nebeatsimintu, Monako, man atrodo, žaidė prieš Bayer Leverkusen. Ir ten jau buvo viskas aišku. Bet aš tik atsimenu, kad inspektorium buvo paskirtas Kike. Ten tokia būdavo pravardė Mechuto Gonzales. Ir jisai teisėjavo tą žymų į finalą, kur po pirmo kėlinio Liverpoolis atsilikinėjo 3-0 prieš Milaną. Ir po to laimėjo. Tai jisai buvo tų rungtynių teisėjas ir jisai man buvo paskirtas inspektorium. Yeah. Ir tas jo tas požiūris į visą tą. Ir ten toks momentas, dar atsimenu, kilo ten baudinys, ne baudinys. Mes vieną paskyrėm baudinį, po to kito liktai toksai, nu, toksai galbūt ir galima buvo paskirti. Ir jisai ateina, ir sako, o jisai ką tik buvo baigęs teisėjauti. Ir sako, aš matau tave, sako, dabar, vat, aš matau save tavyje. Ir tu dabar galvoji, buvo ten tas baudinys, ar nebuvo? Ir galvoju, ne, nu šitam teis, nes ten būdavo, ten tu pamūlindavom tas akis ten tiem inspektoriam, bet jau šitam jau tikrai tu nepamūlinsi matavo akiu ir tu ten ir aš sakau, nu, Kike, kai buvo, tai buvo, sakau, jau ten esi teisingai, sako, kai buvo, tai buvo, tu nieko nepakeisi. Ir sako, aš tave palaikau, viskas tvarkoj, sako, ten per daug nešnekėjom, enjoy the moment ir tiek, ir viskas. Sveikinimai su čempionų lygos debiutu. Okay. Bet tas vat, pats čempionų lygoje tas himnas, ten kas jį sukūrė, ten turėtų iš tikrųjų irgi paminklą pastatyti, nes ten išeina ir ta kamuolį tie vaikai ten krato vidury, tos aikštės, tas stadionas pilnas ir tu klausai to himno ten. Tas atrodė kažkas tai surrealaus, atrodo irgi, kad pažadins. Tai, tai prieisim prie smagės istorijos apie himną čempionų lygos.
2017 metai. Krasnodaras, Cervienas Viesda, jeigu neklystu. Mhm. Žodžiu, rungtynės Krasnodarė. Garsus tas momentas, nus, nu, na, idėjas galbūt labiau gal užsienyje, ne kiek pas mus, galbūt ypač Rusijai, kuomet nebuvo įskaitytas įvartis. Papasakokit aplamai vat, visą tą situaciją. Jūs vis tiek, jeigu žinojot, važiuoti į Krasnodarą, kiek jums buvo galbūt kelionė irgi turbūt nebuvo lengviausia, nes ganėtinai toli, ir kiek aplamai tas visas susidėjo vat, tas momentas iki tos akimirkos? Ne, tai ten pasiteisinimu, ten mes tikrai neieškosim, ten, ar ten kažkam buvo paprasčiausia klaida tokia. Ir viskas ten ta kelionė tikrai Krasnodarą nėra tokia labai sudėtinga, tikrai yra buvę sudėtingesnių kelionė, ten galbūt šiek tiek problemų visą laiką Rusijoje su vizom, bet tas čia toksai būtų toksai labai pigus pasiteisinimas. Tai ten viskas kaip ir tvarko, ir tos rungtynės mes, ir tiesą pasakius, aš ir pažymį gavau gerą ten įvertinimą tų rungtynių, ten viskas buvo nurašyta ant mano asistentų. Bet aš taip nuoširdžiai pasakysiu, aš dar dabar kartais tą momentą prisimenu. Ir aš tikrai negaliu ten kaltinti savo asistentą. Ten turėjau ir aš matyti. Paprasčiausiai, ką visą laiką dabar sakau jauniem teisėjam, pozicija yra. Vat kas yra tas toksai pagrindinis faktorius teisėjam. Neturėjau geros pozicijos, smūgis iš toli. Jeigu būčiau buvęs kairiau, ar būčiau dešiniau, ar kur noriu būčiau, bet ne ten, kur buvau ir galbūt ir matęs. Tai tiek tenais. Ir ten ir tiesą pasakius po tų rungtynių, mes tai buvom labai tokioje didelėje depresijoje, bet ta Krasnodaras laimėjo tas rungtynės. Tik tai ten problema buvo ta, kad jie po antrų rungtynių jiem to vieno įvarčio ir pritrūko. Tai tokia buvo turbūt savaitė, gal aš taip sakyčiau, tikrai kokia savaitė, gal 5 dienos, tai tokios pačios sunkiausios mano gyvenime. Teisėjimo prasme. Taip. Nes buvo taip sunku išlipti iš tos dobės ir aš kartais taip, va dabar jau, kai atsisuku į tą visą karjerą, gal ir buvo ten va tas va toksai lūžio taškas, kada aš turbūt nustojau tikėti, kad aš galiu eiti į viršų. Ir galbūt pradžiai dar to sąmoningai nesuvokiu, gal kažkur tai įsiskarbėjai pasąmonę, bet ko gero galėjo būti šitas kaip lūžio momentas. Nenoriu ten per daug savo lysti ten dabar į tą galvą, bet ko gero jisai galėjo būti toksai, bent jau toksai ne, sąmoningai nesuvokiamas. Tai buvo tokia mini depresija, tokia labai buvo sunku išsikapstyti. Ir kai kartais sako žaidėjai, kad ai, tu čia suteisėvai, tu išėjai, tu pamiršai ir tau nieko, ir tau nesvarbu. Ne, iš tikrųjų skauda. Ir labai ilgai skauda, iš tikrųjų, už tas klaidas. Ypač va tokias lemiamas klaidas. Ir aš tikrai, aš nuoširdžiai pasakysiu, aš sėdėjau, aš žiūrėjau antras rungtynės, kai buvo atsakomas vis, ir aš ten galvojau, kad tik tai Krasnodaras išeis. Aš nieko negalėjau pakeisti, kadangi aš sėdėjau prie televizorius, bet aš galvojau, būtų nesąžininga. Ir nu, aišku, kaip žinot, tas Merfio dėsnis, jeigu gali kas blogai atsitikti, tai ir atsitiko. Bet vėl patirtis. Viską žiūriu kaip į patirtį. Tai tu, kas, nu, ką tu dabar, tu, kaip sakydavo mano amžinatilsi tėvas, gyvas į karstą, tu neįlysi tenais ar kažką, tai tu paprasčiausiai tu gyveni toliau, pergyvenai, o kiekvienas toksai momentas, tai tokį padaro tave, ta odas tokia storesnė. Tai va, tai ja, sudėtingas ten buvo situacija, bet... O kas pradžiai išlipti iš tos depresijos? Galbūt kolegos padrasino, galbūt beikos abijonės šeima vis laik šalia, bet galbūt kažkas buvo toks kertinis, kur... Ne, tai visi iš tikrųjų daug kas ten, ir tie patys rusų teisėjai, ten turiu tikrai nemažai ten pažįstamų, ir jie sako, nu ką, nu, tu negalėjai matyti, tu ten asistentas galėjo, galbūt, bet sako, nu, čia mūsų toks gyvenimas. Mes dauguma teisėjų, žinot, turi ten tų klaidų. Panašių momentų yra pasaulio čempionatuose buvę tenais. Kur... Anglija ta pati. Taip, ten tai Anglija. Taip kad, na ką, tu paprasčiausiai susitaikai, bet aišku, šeima. Mums, kai mes tik pradėjom teisėjauti tarptautinės rungtynės, mums sakydavo, teisėjimas yra trečioje eilėje. Pirmoji yra šeima. Antroji yra darbas, nes tuo metu dar dauguma, dabar tai jau dauguma teisėjų yra profesionalai. Darbas ir tada ateina teisėjimas. Nes sako, teisėjimą tu labai greitai gali netekti.
Nes žiūrėk traumą, žiūrėk kažkokio rungtynės, vienas kitos nepoje ir tu viskas ir tave nurašė. O šeima yra ta, kuri turėtų tu išlikti. Ir aš iš tikrųjų už tą karjerą, už savo žmoną esu be galo dėkingas, iš tikrųjų, kiek jinai ir su vaikais, ir apskritai mane palaikyta. Taigi tu grįžti ten po kažkokių nepasisekusių rungtynių, ten visas piktas tenai, žinai, ir jinai jausdavo, kada reikia tenai, jis ateina, nori pasikalbėti arba palikti tave ramybėje, žinai. Tai čia labai, labai svarbu, bet kai tu jaunas, tu to nesupranti, tu galvoji, ką jūs čia dabar kalbate, nu kokia šeima, nu kokie darbai, viskas, čia va yra mano, čia va dabar teisėjimas, čia mano gyvenimas, va čia momentas, kada aš čia dabar jau tik tai imsiu, duokit man čia visas, ką tik nori, tarp galaktinės su teisėjausiu. Bet aišku, kai ateina patirtis, kai tu gauni tų tokių likimo truputį per ausį, tai tada supranti, kad iš tikrųjų yra tam tikros vertybės, kurios yra žymiai svarbiau negu teisėjimas. Žinoma. Negu futbolas. Sveikas, sudėjomis. Jūs po to gavot pasiūlymą, dabar Europos lygoj, teisėjot Chelsea. Gal truputį vėliau. Gal 18 gal. Aš dabar net nesimu. 18-19 prasme. Gal 19 metais. Žiemą ten buvo. Ten buvo, ja, čia prieš 2 metus galbūt, o gal 3. Jo, kaip mes sužinojom, Chelsea simpatizuojat ilgą laiką, bet tada jūs pats ir atsisakėt UEFA-ai, teisėjau Chelsea. Ja, aš buvau ten taip gavosi, kad aš jau buvau anksčiau pasakęs UEFA-ai, kad aš, sakau, aš tikiu, kad aš ko gero suteisėjau čia tas rungtynės. Bet, sakau, jeigu neduok dėvę kažkur, tai kažkas, tai kaip ir labai bus daug kalbų. Bet tai aš dėl to, sakau, jūs man neskirkit ir aš parašiau tokį laišką. Bet dar prieš kelis metus, prieš tą paskirimą. Ir po to ateina man paskirimas ir žinot, ten sunku atsisakyti tokių rungtynių. Ir aš taip galvoju, nu ką dabar daryti, kas čia per klaidą. Ir vis tiek man pasirodė, kad vis dėlto sąžininga būtų, kad aš turėčiau atsisakyti tų rungtynių. Nors, labai nors. Norėjosi. Taip. Ir ten, aišku, ten gal, man atrodo, dabar aš jeigu neklysiu, ten prieš švedų komandą, prieš AEK gal buvo. Ne, kaip ten, dabar jau nenori nusišnekėti, kažkurį ten buvo tą komandą. Nesvarbu. Tebūnėjo. Ir mes tada buvom Turkijai, stovykloj, ir aš su Sergejam, aš jam sakau, ne, Sergejau, aš atsisakysiu. Uai, tu durnas tenai, sako, ką tu čia, kaip atsisakysi, taigi čia tavo komanda, kaip, ne. Nesakau, taip negalima. Ir aš gavau, ten iš tikrųjų, tą patį, man atrodo, Krasnodarą gavau. Po to jau. Jo, ir man pakeitė rungtynės, ne, ir aš teisėjau Vokietijoje. Krasnodarą. Mhm. Ir Krasnodaras pateko į kitą etapą, ten dar tokios, ten jie gynėsi visas rungtynės, atsimenu, visiškai buvo uždaryti, po to toks baudos smūgis, jie įmuša tą įvartį apie 80 minutę ir tie dar po to išlygina ir ten kažkaip, kad jiem dar vokiečiam reikėjo vieną įvarčią ir jie nesugebėjo ten įmušti ir Krasnodaras ant tą paslydą. Ja. Ja, buvo, jo, teisingai, vat vietoj Chelsea aš gavau tos rungtynės. Taip. Įsivaizduot, kaip karma eina, ta prasme. Aha, kažkas, tai ja, tokia. Nes aš Krasnodarui 3 kartais įsivau, iš tikrųjų. Aš, ko gero, tik 2 komandos, kurias 3 kartais įsivau. Tai Manchesteris ir United ir Krasnodaras, kur po 3 kartus. Gal dar yra kom, ja, esu kažkam po 2 kartus teisėjęs, bet taip, tai ja. Kai tu prašnega apie Manchesterį, yra irgi istorija Čempionų lygos, kuomet United žaidė prieš Benfica Old Trafford'e. Ir kaip mes jau išnikėjom čia, ar ne, kad himnas yra vienas įspūdingiausių dalykų ir, na, jūs kaip teisėjas iš jūsų turbūt matote tai, na, arčiausiai visų. Kas ten buvo per istoriją, kad stovėjat ir laukėt, kol užgros himnas? Ar pamenat šitą istoriją? Neatsimenu. Čia reikia klausti, kas pasakoja. Nežinau, ne, gal kažkaip tai man nekrito. Sakai, nu žodžiu, istorija buvo tokia, kad jis išėjot į aikštę, išsirikavo komandos abi dvi, ir jūs kaip ir laukėt, kol prasidės himnas, himnas negroja kažkodėl tais. Ir prasidėjo nerimas, kažkas prasidėjo, nesigavo, ir tada, kadangi
Žinai, neatsimenu, tiesą pasakyti. Tai gal čia man sumelavo? Gal, ne, aš, ne, aš, gal, galbūt aš neatsimenu, bet, bet, bet kažkaip, kad to. Ten buvo tokios kietos rungtynės, aš atsimenu su, ta, su Benfica, ten NSA, ten, ten tokios popolė mes kaip reikia, ten ir baudiniai, ten, ten matro, taip. Ar ne du netgi matro, taip, taip, taip. Ten, jo, ten, ten tokios sunkios rungtynės, tai man jau tas himnas gal taip ir buvo, bet man ten išgaravo, tik tai greitai ten tie himnai išgaruoja, kai prasideda rungtynės. Nesakai, buvo taip, kad tiesiog laukėt himnų? Nesulaukėt himno, nes garsistas negalėjo paleisti. Kažkas ten, žinot, mūsų ten niekas neklauso, ten iš vis, jo, jo. Kaip, kaip, kaip ten būni ten Europoje, tai ten tiek aplinkų žmonių laksto, kad tu ten nebesupranti, Europos lygo, Europos lygo jau daug žmonių. Ten visokie match manager, ten delegatai, dar ten kažkokie, tai asistentai, asistentų asistentai ten pilna, jūs čia turite eiti ten per ten praeiti, tada kamuolį paimti, tą, tu ten, ten galva sukasi ten ir ten tikrai ten... Ar ten groja, ar negroja, aš dabar tikrai, tikrai neatsimenu šiandien. Nu jo, aš įsivaizduoju, kad ten ta prasme. Čia gal Dovydas daugiau papasakotų, nes jisai rezervinių buvo tose rungtynėse. Gal jisai ir pa... Nesakė tiesiog, kad pradėjote jau spaustas į rankas ir tik tada jau vidury jau atsveikinimą užgroja himnas. Nu, bet čia tokia istorija, tai nieko. Galbūt, galbūt. Dar momentas, grįžtant prie... Aš su Manchesteriu turiu kelias istorijas dar. Tai United prieš Rostovą. Mhm. Istorijos su bananu. Ja, aš net nemačiau rungtynių metų, tiesą pasakyti. Man, Dovydas man pasakojo, bet, bet, bet rungtynių metų aš ten kur davė, kad, kad, kad sako, pamatė Mourinho, ten po to pasakojo, kad jisai ten čiut nelpstantį žaidėją, ten, kad jau trūksta cukraus. Ten. Ir mes po to diskutavom iš tikrųjų, ar tai, ar tai galima. Ir, ir mes neradom, dėl to, kad nėra kažkur taisyklėse parašyta, kad negalima užvalgyti rungtynių metų. Ten, aišku, kaip ten jį pateikė tą bananą. Tai, taip, taip. Kaip tu atsigert gali rungtynių metų, taip aš manau, kad ir ten bananą tą atsikasti, nieko ten kažko, tai blogo. Bet rungtynių metų aš nemačiau. Čia tiesiog įvesti kontekstą žiūrovus, kurie galbūt nežino, tai tiesiog Smolingui buvo labai prasta, jisai valgyt norėjo. Ir... Ten Rohai, man atrodo. Rohai? O gal ir Rohai? Man sakė, kad Smolingui, bet galbūt, kad galbūt, Rohai. Ir žodžiu, Mourinho paėmė bananą, padavė vienam gynėjai, antras gynėjas padavė arba Rohai, arba Smolingui. Aš po to jau įrašą žiūrėjau tenais. Jis pavalgė ir žodžiu, buvo sveikas ir stiprus. Ir po tų rungtynių berods, gal ir po to, gal ir dar kitose, pas jūs sulaukti netikėtą svečių, Rubiniai čempionų lygos rungtynių. Atėjo Jose Mourinho. Tai net tiek ir ten nelausas, ten nėra toks neįprastas dalykas. Iš tikrųjų teisėjame, kad ateina tau padėkoti. Jisai mūsų aikštėje nepagavo, ar ten jis anksčiau išėjo, ar mes greičiau išėjom iš aikštės. Ir po to, kad, kad ateitų treneriai į rūbinę ir padėkotų, tai nėra toks neįprastas dalykas. Ja. Okay. Tai tik, tai tik tiek, kad vėl tas toks, žinot, šitos Lietuvos atvažiavus ir tu visą laiką, nu, dar man Jose Mourinho, tai to labiau, žinot, ten Chelsea legenda irgi, tai, tai jisai taip kažkas tai po rungtynių, gal praeina kokios 5 minutės, tuk, tuk, tuk mandagiai durėtės, mes lietuviškai prašom ir jisai ar galima būtų čia užeiti, taip, žinot. Ne, tai aišku, treneri prašo, nu, tai tiek ten ir buvo, užėjo, ačiū, ačiū už rungtynės. Aišku, jis patenkintas buvo ten. Du baudiniai ten jo naunai. Tai, tai, tai. Bet šiaip mes, aš su jo 2 kartus, man atrodo, buvau sutikęs. Tai jis tikrai labai korektiškas žmogus. Korektiškas. O buvo dar kas, nežinau, arba iš žaidėjų, arba iš trenerių, kurie jo rungtynių irgi ateitų, tokie, vadinkim, galbūt žymesni galbūt, ar ne, ten personažai ateitų ir irgi spausto rankas, sakytų puikiai. Ne, tai, tai praktiškai po, po, po kiekvienų rungtynių, net ir prastai ten, ir, ir tas pats Solė, Solšeras irgi ateina, buvo, aš jam dar teisėjau, kai jisai Moldė, beros, jo, Moldė. Moldė jisai buvo, tai irgi ten, ten toksai buvo vienas įvartis, tokia labai nuošalės momentas sudėtingas, po to Manchesterio kai teisėjom, ten baudinys nepaskirtas buvo, tai jisai, bet jis atėjo, ten aišku su kažkokiais priekaištais, bet jisai padėkojo savo, ačiū. Ir, ir, ir visos, beveik visos komandos, galbūt atsiminė va tas, va, kai Tottenham'e pirmas rungtynės, Harry Redknapp'as buvo tuo metu Tottenham'o treneris, tai jisai, Lampardo dėdė, tarp kitko, tai jisai irgi... A, jis giminysis ryšys. Taip, taip, jie yra, yra. Jisai yra Lampardo mamos brolis. Wow. Harry Redknapp. Tai va, tai, tai su jo turėtų šiek tiek teko, nes buvo ten toksai kaip furšetukas po rungtynių. Abiejų komandų atstovai, tai su jo šiek tiek pabendravom.
ten dar atsimenu tokią, tokią dovanėlę, ten, nu, kiekvieną tą suvenyrą tie po rungtynių iš abiejų komandų būna, ten viena komanda ir atneša tokį, ir ten tokia dėžutė, ir švilpukas, na, švilpukas, ir mes taip žiūrime to švilpuko, su burbuliuku toksai paprastas, žinot, toksai, kaip būna tie tokie po ten kelis centus, tie vaikiški tokie. Taip. Mes gavom, kas čia dabar per dovaną, nu, dovaną, dovaną, padėjom ir ten. Po to mes tik po kažkiek laiko aš išsitraukiu iš marmoną, ar man atrodo, gal iš kolegų kažkas. Sako, tu pasižiūrėk, sako, tie sidabriniai švilpukai, sako, ten esu prabą. Eina savo. Ja, tai jie ten toksai būdavo kažko, nežinau, su Tottenhamo tais inicialais ir tas toksai švilpukas. Taip dabar kažkaip dingo ta tradicija. Anksčiau būdavo, taip pat komandos abi dvi sueina ten ir va čia nuo mūsų, čia, arba ateina į rūbinę tenais. Ir dabar ta istorija, kur čia, galbūt, jos tom geltonom raudonom kortelėm, fantastinis dalykas, kažkodėl man niekad neteidavo. Nes aš šitų vat, visų, ne, aš jų nekolekcionuoju apskritai ten gairelių ar kažko, aš nieko neturiu. Nes aš viską atiduodu. Ten būdavo toksai žmogus, mane supažindino ir jisai kolekcionuoja viską. Mhm. Jisai renka viską ten visų klubų. Tai būdavo ten seka, kad aš jau ten teisėjauju tik tai Europoje. Jisai man skambina ir sako, nu, gedai, gal tu kažką tai ten gavai, kažkokį šaliką ten, ar marškinėlius, ar ten kokią gairelę, ar jis, ypač tos ženkliukus ten, tos pinsus vadinam. Tai jisai visą laiką jau ten pas mane toksai būdavo susitikimas ir jisai man ten savo ten toks grybautojas visą laiką kokių grybų vakuotų ten man atveždavo ir išsikeisdavo mes tenais. Geras. Ja. Jūs teisėjavot ir Ronaldo ir Ibrahimovičių ir pavyzdžiui esu girdėjęs, kad prieš teisėjavant Ronaldo pavyzdžiui, nu tai išskirtinai vieną ir pasinkim, bet būna tokie atskiri susirinkimai, kurių metu ten pavyzdžiui jūs šnekat apie tarkim vaidybą, provokacijas, ką galima tikėtis, ko galima nesitikėti. Galit plačiau papasakot, pavyzdžiui, kaip vyksta tas momentas, galim bendrinę prasme kalbėti, galim kalbėti apie kažkokį konkretų žaidėją. Ne, tai vis tiek, tu žinai, kas veda žaidimo komandos. Tu turi žinoti, kas veda žaidimo komandos. Nu, gerai, mes imkim ten Ronaldo, ar bet kurioje komandoje vis tiek yra pagrindinis žaidėjas, kurį dažniausiai būna atakuojamas. Taip. Ir tu turi saugoti, nu, kiek ne tai, kad tu privalai saugoti, tu ten jo neturi ten globoti ar kažką, tai, bet tu, tau rungtynių kontrolė tas yra reikalingas. Nes kas teisėjami yra pagrindinis dalykas, yra rungtynių kontrolė. Ir ten, jeigu dėl Ronaldo, tai ten buvo moment, mes teisėjom rinktinės ir Portugalija žaidė su Farerų salom. Ir aš, o prieš tai žaidė Portugalija su Andora. Ir aš žiūrėjau, ruošdamasis, aš žiūrėjau rungtynės. Tai ten, tose rungtynėse, Andoros komanda šiaip yra, ko gero, pati nešvariausia komanda, kiek aš esu teisėjęs ir kiek esu matęs apskritai Europoje. Tai jie ant Cristiano Ronaldo, dabar aš bijau labai ten pameluot, bet man atrodo, surinko 5 geltonas korteles ir 2 raudonas. Ant vieno žaidėjo. Tai mum natūraliai mes jau taip galvojom vis tiek ten Farerų komanda ir ganėtinai fiziškai tokia yra fizinė. Tai aš, o tu vis tiek, jisai yra žvaigždė, jisai veda žaidimą, mes turim kontroliuoti rungtynės, žinot, jisai bus tikrai nepatenkintas kažkurio mum, nes jį, ko gero, jį fiziškai įstabdys. Na ir aš ten tada daviau užduoti rezerviniam teisėjui, kad jisai, man sakau, nesvarbu, sakau, asistentas mano pirmas susitvarkys su soliukais. Tavo užduotis yra stebėti Cristiano Ronaldo. Jisai ryšasi batą, tu žiūri, kaip jisai ryšasi batą. Tu ne kamuolį žiūri, bet aišku, dažniausiai kur kamuolys ten ir jisai, bet tu visą laiką, nes aš sakau, tu kaip ta va, tokia kamera, žinot, būna ta žaidėjų kamera. Taip, taip. Ir tu, va, tu visą laiką tik tai daugiau nieko, tik tai ten ir žiūri. Ir jis tokia jo buvo visą užduotis. Tokią mes pasirinkom taktiką sukontroliuoti rungtynės. Aš esu dar po to naudojęs kelis kartus net ir Lietuvoje. Tam tikriem žaidėjam, kurie yra problematiški. Jie nežino to žaidėjas, bet jisai yra stebimas visas rungtynės 90 minučių. Ir jeigu jisai man už nugaros kažką tai padarys, nes nu, tu fiziškai vis tiek. Taip. Aikštės teisėjas visą laiką žiūri ten, kur yra kamuolys. Tu tikrai nežiūri ten į aną pusę, o kartai yra tokių žaidėjų, kurie, iš kurių gali tikėtis, kad taip atsitiks. Jie dar žaidžia? Yra. Tai tu turi žiūrėti paprasčiausiai, nes nu, čia tokia yra taktika. Geras.
Čia yra teisiamų tarp. Čia labai labai įdomu, aš net nebūčiau pagalvos, kad taip pavyzdžiui. Nu tai čia galbūt taip jau tokia, aš tokį ekstremalų dalyką pasakiau tokį daugiau, bet yra, bet šiaip tai aišku, tu ruošiesi rungtynėm, tu žinai, kokie, ar jie, ar komanda, tu su Ispanija, tu, jeigu teisėjau Ispanų komandai, tu ruošiesi vienai, ir jeigu tu teisėjau ją lygoje komandai, kurie ten būdavo Sūduva prie dabartinio Žalgirio trenerio, prie Čiaburino, tai tu žinai, kad bus daug ilgų perdavimų. Arba tenais, jeigu būdu amžinatis Arsanė, taip pat rusiškos stilius, toksai daugiau į priekį tenais ir ten kas gal kas nors susikabins. O jeigu tu teisėjau Ispanijos, nesvarbu kokiai ten ar jaunimo komandai, ar tai klubiniai komandai, tu žinai, kad bus daug tik atakos. Kad jie daug, tai pagal tai renkėsi poziciją, pagal tai tu numatai, kaip gali vykti žaidimas. Tai čia yra toksai pasiruošimas. Bet aš daugiau mėgdavau ruoštis komandoms, ne individualiem žaidėjom. Kart, aišku, va, tokių situacijų būna, kad ten reikia individualiem žaidėjom. Bet man tas iš ankstinis nusistatymas, jisai man, aš bijodavau, kad gali pakišt koją. Nes gali būti taip, kad tu nusistatai prie žaidėjus, tau atrodo kažkoks tai piktas, jisai daug prasižengia. Taip. Bet tos rungtynės jisai bus šilkinis. Bet tu, turėdamas nusistatymą, gali neteisingai vertinti. Tai va, čia toksai jauti. Jūs teisėjote ir topiniam rinktinėm, ir žvaigždėjom, visą kitą. Va dabar tęsint tą temą, su kuo yra tekę, pavyzdžiui, apsižodžiuot, arba susikivirčiat? Buvo kažkoks toks, nežinau, momentas su kažkokiu treneriu žaidėjai, kurių peržengta riba buvo iš jo pusės, ir jūs tada jau kažkaip tai sukirtot atgal kažką. Tai tu momentų, ne, tai taip nepraeina karjera, kad būtų viskas labai draugiška. Tai tu būna tų momentų, bet aš tai stengdavosi viską palikti aikštį, iš tikrųjų. Kartais būna sunku, nes tu matai, kad toks tendencingas yra, kaip ir puolimas kartais būna ir bando tave kažkaip tai paspausti. Bet aš tik atsimenu porą tokių, gal juokingesnių situacijų, kažkada teko, mes teisėjom, dabar aš nepasakysiu pavardės, bet ten mes teisėjom Lacijo berods žaidė prieš Dniepropetrovsko Dnieprą. Ir ten italas, aš sušlipiu pražangą prie pat baudos aikštelės ir aš matau, kad jisai ant tiek nepatenkintas, bet jis angliškai nekalba. Jisai tik itališkai. Ir jisai ten mane tikrai ne kavos kvietė tenais. Ir ką jis ten. Ir aš po to galvoju, palau. Nu, ir aš jam lietuviškai taip pat. Irgi tenai. Ir mes abudu šypsomės vienas kitam. Ir jeigu tu žiūri per televizorių, tu galvo, ten komentatorius garantuotai pakomentuotų, taip sakyt. Va, kokie draugiški teisėjo ir žaidėjo santykiai. O mes tenais jau vienas kitą tenais. Aš einu ten, tu paskui mane ir taip toliau ten. Geras. O abudu šypsomės. Ir nu, čia tokios būna kartais tokie niuansai iš tikrųjų. Nes man, žinot, man tos kortelės už nesutikimą su teisėjo sprendimu yra toks atskiras punktas. Jos yra man angliškas toksai autoritetos toka, lack of authority. Tai man va šitas yra truputį. Jeigu tu rodai kortelę už nesutikimą su tavo sprendimu, tai reiškia, tu neturėjai kažkokio tai, yra aišku, išskirtinės situacijos. Bet jeigu tu turėtum pagalvot kaip teisėjas, jeigu tu rodai vienose rungtynėse, antrose, trečiose už nesutikimą su teisėjo sprendimu, panaudodama šitą punktą, tai reiškia, kažkur tai tau trūksta. Kažkur tau trūksta, reiškia, kažkaip tu nesugebi valdyti rungtynių. Nerandi to kelio, kad tu galėtum be kortelių suvaldyti to žaidėjus. Kartais, nu, tikrai būna, ypač Lietuvoje labai jie girdėsi tiek, jeigu ten 80 tūkstančių sėdė, tai kas ten tau girdės, ką ta žaidėjas pasakė. Galbūt ten per televiziją iš lūpų gali perskaityti kažkas, bet ten niekam neįdomu. O Lietuvoje šitas labai girdis. Ir tai yra problema, iš tikrųjų didžiulė problema, ypač jauniem teisėjam. Jie galvoja, va, palauk, aš tau dabar parodysiu geltoną kortelę. Ir jie nesirėmė autoritetų, jie eina pačiu tokiu to pigiausiu keliu. Tai čia, bet čia, aišku, čia su patirtimu ateina šitas. Patyrė teisėjai, aš mažai matau, kad patyręs teisėjas rodytų kortelę už nesutikimą su teisėjo sprendimu naudodamą. Už tas vadinamas kalbas. Kažką pasakė ar ką. Tai čia toksai, čia dažniausiai būna, negali aišku 100% taip teik, bet dažniausiai tai būna tokio dar nepatyrusio teisėjo sprendimą. Ok. Aš įsivaizduoju, kad labai labai svarbus yra svarbi sinergija. Ta prasme, būtent tas koksai simpatija, antipatija, kurią tu patiri aikštį, tarkim, su žaidėjo, su teisėjo, su žaidėjo.
Pas jūs būdavo tas momentas, aš žinau, kad pavyzdžiui, pas jūs būdavo vienas žaidėjas, neatskleisim dabar ten vardų pavardžių. Lietuvoje? Jo, kad turėt vieną futbolininką, su kuriuo, kuris vieno žmogaus akimis buvo labai geras žmogus ir visą kitą, ir už ką tu jam rodai kortelę, klausimas buvo, o jūs sakydavot, kad nu nevalbinam mes, nu niekaip. Ir, sak, ir jeigu neklystu, jūsų citata buvo, jis pas man iš mano rungtynių be kortelės nėra išėjęs. Dažniausiai tai būdavo. Žinau, apie kurį žaidėją šnekat, man atrodo. Nebėra jo Lietuvoje. Ja, turbūt. Nežinau tiksliai. Taip, iš tikrųjų tai tas yra, nu čia kaip ir gyvenime, man atrodo. Mes kiekvienas, tai paprasčiausiai, nu, tu vat sutinki žmogų kartais būna ir tu atrodo, kad su jo pažįstamas ten 10 metų. Taip, taip. Nes kažkas tai vat tos... kaip kas kapo vaibais dabar tas yra, taip, tas toksai žodis, arba ten tie laukai, ar kažkas, tai vat, jie sueina. O kartais būna, bet aš, man visą laiką nepatikdavo žaidėjai chamai, arba žemo intelekto žaidėjai. Aš atsimenu, kai tik tai pradėjau teisėjauti, būdavo Audrius Žuta. Jisai buvo vienas vedančių rinktinės polėjas, ir jisai vienas vedančių Lietuvos rinktinės, bet jisai tikrai būdavo ganėtinai didelė žvaigždė, kaip Lietuvai. Mhm. Bet jisai niekada nebūdavo chamas. Arba ten, jisai gali prieiti ir aš savo net vaikus kartais taip šitą moku krepšinį. Aš sakau, nes jeigu tu prieisi ir ten bandysi rėkti teisėjai, tu nieko nelaimės. Bet jeigu tu prieisi ir sakysi, klausyk teisėjo, bet man atrodo ten, žinok, aš kitaip mačiau. Ar tu įsitikinęs ten? Ir tu ateini, tu mandagiai klausi, tau... Nu, aišku, galbūt ten kažkas to pasakyti. Bet tie, kurie reikia, nereikia tom tokiom išvirtusiom akim, reikia ir ten, ir kartais tu, būna momentų, kai tu supranti, dėl ko reikia. Nes dėl ko jis nepatenkintas, bet kai bando laimėti tų tokių pigių pražangų ir po to tenais reikia ir vartosi, tai šitas man šitas labai netinka. Bet jeigu prie mane žaidėjas būdavo, sugebėdavo prieiti normaliai, tai Saulis Mikoliūnas, man čia, kaip jau išėjau iš teisėjimo, jisai man parašė žinutę, sako, nu žinai, sako, mums užtruko laiko šiek tiek, kol mes tos kampus apsiglaistėm, nes iš tikrųjų būdo. Aš ir su Sauliu mes kartu užaugom, jisai praktiškai, jisai žaidėjęs, aš teisėjęs. Ir jisai, kai vaikas buvo, aš jam teisėjau, ta vaikas paauglys, ko gero. Ir va tai, va, užaugom kartu. Tai va, tai šitas... Būdavo, kad kartais vat, atrodo tuo metu tu tikrai piktas, bet po to po truputėlį kažkaip vat, daug kartų matais ir tas nusiglūdina tie kampai. Ir po to čia karjeros pabaigoje mes labai gerai sutardom. Aš pradžiu būdavo sunkoka, ypač kai vaikas buvo. Jūs esat minėjęs, kad jūs nemėgstat kalbėti aikštinės. Pavyzdžiui, buvo čia kažkada mic'd up toks video, žodžiu, kur berods Nerijus Dunauskas buvo su mikrofonu pajungtu. Ne, taip. Ir jisai vat lakstė, čia berods buvo Riteris Žalgiris, ar dar tuometiniai kaltrakai buvo. Ir jisai, pavyzdžiui, visą laiką komunikavo. Jis visą laiką šneka, su visais pasišneka, kažką natildo, kažką pagarsina. Jūs būdavot ramus visą laiką. Aš kiek, pavyzdžiui, matydavau ir transliacijose, nebūdavo tokių momentų, kad jūs kažkam tai siriekit, kažką, jeigu reikia kažką taip tyliai pasakot. Koks jūs buvo teisėjas? Aplamai, va, tuo, ta prasme. Aš manau, kad aš buvau per ramus. Ir mane iš manęs kartais šito norėdavo. Kad aš būčiau truputį daugiau emocijų rodyčiau. Bet aš šituo, aš ko gero, papirkdavau nemažai žaidėjų savo ramumo. Tokio šaikštinu. Aišku, atsitikdavo momentų, kaip ten susinėra, bet aš tikėdavau ir aš tikiu iš tikrųjų, kad tu turi būti natūralus. Jeigu tu gyvenime esi toksai, aš noriu, aš darysiu, tu jau čia, aš dabar va, toksai, o gal čia dabar, ir tu esi toksai kažkoks tai cholerikas, taip, tai tu ir aikštai toksai būsi. Ir tas yra tau natūralu. Bet jeigu aš esu toksai, sakykime, sangvinikas arba ten flegmatikas gyvenime, tai tu ir aikštai toksai turi būti. Aišku, galbūt flegmatikui būtų sudėtinga taip, nu, būti teisėjų. Taip. Bet vat sangvinikas, aš manyčiau, kad jisai galėtų būti. Kada pas mane, aš labai dažnai užsiplėskiu nulinėse situacijas. Ir ten atrodo, vat tai būna, ypač šeimoje, ten apie nieką situaciją, tokia, nu, nieko. Ir tada aš susine, o kada būna sudėtinga situacija, aš sugebu išlaikyti šaltą galvą. Ir tas pats ir aikštai būdo. Kartais ten tokia, aš atsimenu, tarp
Čia vat iš vienų paskutinių rungtynių, ten Žalgirio tą gynėją, kad aprėkiau ten Liublisevičių, tas toks labai sudėtinga pavardė. Nemanė. Ir aš į taip aprėkiau, ten atsimenu Suduvą, ir aš po to taip žiūriu tą video ir galvoju, kėtai, tu, čia ne tu. Ir po to man taip, aš taip, kai tu žiūri video ir galvoju, nu, čia visiškai nenatūralus man veiksmas. Ir aš dažniausiai, aš sugebėdavau su žaidėjais sukomunikuoti taikiai. Ir ne vien tik su žaidėjais, ir brigadai aš sakydavau. Mes kalbam tada, kada reikia, tarpusavį kalbą. Nes aš žinau, aš pas Nerijų esu buvęs ir rezervinio, ir to užvartinių teisėjų, tai jisai daug kalba. Ir jam šito reikia, jam šitas padeda. Ir jisai sako, aš kažkada atsimenu, jisai pirmiau manęs, ko gero, išbandė tą radio sistemą. Ir aš jam sakau, Nerijau, kaip? Ir jisai sako, ai, tu sako, kaip gerai, sako, dabar toks nesijauti vienas aikštė, žinai. O man kaip tik, man patikdavo labiau vienam būti. Tai čia irgi, čia nuo žmogaus, nuo charakterio, aš manyčiau, taip, nuo to. Okay. Aš esu girdėjęs, man pasakoja, iš vieno teisėjo perspektyvos, jisai teisėjavo švedam berods. Ir sakė, kad pavyzdžiui, apie autoritetus mes su juo diskutavom, futbolo aikštėj. Sako, pavyzdžiui, pirmą kartą gyvenime pamačiau, ką reiškia autoritetas būtent iš Ibrahimovičiaus pusės. Sako, eina, koridoriu, buvo šurmulys, eina Ibrahimovičiaus tyla. Iš karto tai prasiskečia, pagarba, abi dvi komandos, tas jau nebuvo kalbų jokių, kad vat, eina Ibra. Pas jūs buvo toks žmogus, kad pavyzdžiui, ar ten būtų teisėjas, ar treneris, ar dar kažką, kuris įeina ir visų žvilgsnį į jį, automatiškai, tik natūraliai, tarkim, įeina, ar ne? Buvo kažkoks toks žmogus arba žmonės, kurie, pavyzdžiui, čia yra tikras autoritetas. Ne, tai mes kalbėjom daug apie Pierluigi, tai čia... Tai čia jis vienintelis, toksai būtų ryškiausias. Toksai, ne, tai jau apie tai, tai tikrai jau toks, bet jau čia aš manau, čia nėra tai, kad teisėjų tarpė, jisai man atrodo tarp žaidėjų būdavo. Aš esu matęs video, kaip jisai ten su Davidu Behemu šnegas ir tu nesupranti, kuris čia žvaigždė. Nes Davidas atrodo ten toksai visai kaip vaikutis tenais ir jis ten, na, kaip žmona, kaip vaikai. Ir jis taip, na, tai viskas gerai, taip galvytę nuleidęs jisai tenais. Tunelį, aš mačiau tą tokį video, kaip jie ten kalbasi. Ir jis tą galvą nuleidęs, tai ten, ne, Pierluigi, tai kažkas. Bet čia yra pasaulinių mastų. Bet šiaip teisėjų šitas labai svarbu yra, iš tikrųjų. Labai svarbu. Ir turėti tą vidinę, tą tokią charizmą, tą tokį žaidėjų, žmonių teisingiau, net ne žaidėjų, pasitikėjimą. Ir aišku, jisai yra kartais iškovojimas. Tu daug dirbi ir tu dirbi su savim ir tu ko gero tu galėti, šitą gali pasiekti. Bet kitiems tai yra duota. Ir daugelis ryčių. Geriausi mokytojai, man atrodo, yra, nu, aš turiu galvoje ne vien tik tai teisėjama, bet apskritai. Geriausi mokytojai šitą turi. Mes turbūt visi atsimenam mokytojus, kurios būdavo tas, liaudiškai tariant, bardakas klasėj, kai ten kas ką nori, tas tą daro. Ir yra mokytojai, kurie jie nereikia. Bet jis įėjo ir tu atsistojo prieš klasę ir tu tik tai įsasvinuką galvą ir viskas. Ir tu, nes jisai turi kažką va, tą tokio natūralaus. Tai ir teisėjame šitą, teisėjame futbolą visur. Šitas žiauriai reikalingas, žiauriai. Ir aš manau, kad top klasės teisėjai, tie elito teisėjai, jie beveik visi yra. Nu, vieni, aišku, ten mes jeigu etalonų laikysim Pierluigi, tai kiti ten kažkur tai netoliai yra. Bet dabartiniai tie vedantis teisėjai, Felixas Brichas ar ten Bjornas Kupersas, pasižiūrėkit, kokie jų autoritetai. Jam labai daug rėkaut nereikia, nes jie turi tą tokią charizmą. Labai svarbu. Aš sugirdėjęs irgi tokį kaip tezę, kad tarkim teisėjas geriau negu bet kas kitas gali vertinti žaidėją. Ir kad tarkim, aš nežinau, čia vėlgi man pasakojo, jūs galite patvirtinti, paneigti, kad pavyzdžiui buvo rungtynės Rusija, Prancūzija. Ir sakė man tas žmogus, kad sako, jūs tada po rungtynių priejat prie savo komandos ir sakot, vat pirmą kartą pamačiau, įvertinau Mbappé, kas yra prižadėjęs Mbappé, kaip jis priima sprendimus ir panašiai. Buvo toks momentas, ar čia gandukas, ar dar kažkas? Ne, buvo ir aš tada tiesą pasakius ten, čia buvo prieš pat pasaulio čempionatą Rusijoje tos draugiškos rungtynės ir aš jiem iš karto pasakiau, aš sakau, mes ko gero mes teisėjom pasaulio čempioną, nes ten kaip pasižiūri sudėti, tai
o Mbappé taigi ten vaikas dar, jisaigi vaikas, tiesą pasakius, tuo momentu, dabar jisai dar kiek jam metų, aš dabar nežinau, 22 berods. Ar 2, taip, bet tai dar prieš pasaulio čempionatą jisai visai toksai dar buvo, jisai dar buvo, jisai vaikas, bet jisai tas perėjimas iš vieno greičio į kitą, tai man gyvenime aš nebuvau matęs ten tokio. Aš jau tikrai ten tų žaidėjų gerų ir Wayne Rooney esu matęs, kaip bėga ir tikrai tokių greitų žaidėjų, kur ten atrodydavo bėga. Bet tas iš vietos sprintavimas ir kaip jis palieka tenais gynėjus lygioj vietoj, tai kažkas tai įspūdinga. Taip, tai ten. Bet apskritai ta komanda ir dabar dar panašiai yra, jinai yra kažkas tai ten tokio neįtikėtino, kokiose klubuose jie žaidžia ir kad tenais 20 su trupučiu metų žaidėjas veda jos į pasaulio čempionatą, tai čia daug ką pasako apie. Ir dar tada link pabaigos einant, man pavyzdžiui, teisėjai ir jų pažymiai buvo labai įdomus. Kas yra iš esmės akcentuojama, tarkim, pažymiai, kas eina į tą pažymį, kurį gauna teisėjas, kokia ten skalė nuo 1 iki 10, ar kaip tai atrodo visas tas dalykas? Ten, realiai tai skalė tenais yra kaip, jinai yra, sakykim taip, maždaug balų ribose. Nežinau, tikrai nežinau, kodėl taip yra sugalvota, bet yra realiai visą laiką atsispiriama nuo tos bazės vadinamos 8.4. Tai jeigu tu po rungtynių gauni 8.4, tai reiškia, tu suteisėjai geras rungtynės. Ir tu neturėjai jokių problemų ir tarp teisėjų visi žino, kad 8.4 arba 8.3 tai yra tu turėjai gerai. Nežinau, kodėl nuo to atsispiriama. Jeigu tu turėjai geras rungtynės, bet padarėjai vieną tą vadinamą lemtingą, crucial mistake, tai tada tu gauni 7-9. Reiškia, tavo ataskaitų rašo, taip, tau nuima pusę balą, nes atsiriame nuo 8-4. Tau rašo ataskaitoje, taip, tu suteisėjai geras rungtynės, bet buvo viena rimta klaida. Tai, o ten po to, tai pastabas daugiau kitas. Tai va, taip paprasčiausiai turbūt būtų paaiškinti. Jeigu tu padarei 2 klaidas, reiškia, tau nusiema balas. Okay. Koks didžiausias balas, kurį gavot? 8.6. Bet čia retas atvejis būna, kad tu gautum. Vieną kartą su 8.6 gavęs, 8.5 keletą kartą esu gavęs. Bet 8.6, kuris čia truputį užsiminėt apie tas rungtynės Albanija, Azerbaidžanas, U21 Albanija prie 40 laipsnių karščių. Tenais buvo ten kažkoks košmaras. 0-0, 8 kortelės, raudona ar netgi 2 raudonos tenais. Ir ten čiut neištirpau tose rungtynėse. Tai ten tada ir viskas nuėjo gerai, tai va ten gavo 8-6. Bet dar priklauso ten niuansai yra nuo rungtynių sunkumo. Jeigu rungtynės tau skaitosi kaip sunkios rungtynės, tai tada tau nuo bazės skaitosi 8-5, tai nuo 8-5 tau važiuoja žemyn arba aukštyn priklausoma kaip suteisėjo. Okay. Atskaitos taškas. Bet čia aš taip įsivaizduoju žmogui, kuris nėra teisėjame, ko gero šiek tiek sudėtinga šitą suprasti, nes būtų žymiai paprasčiau, jeigu tu gerai suteisėjai gavai 10, jeigu tu prastai suteisėjai gavai 6 ar tai nežinau, kodėl ta sistema tokia gan sudėtinga yra. Bet man labai daug inspektorių sakytų, ir aš dabar pats sakau, nežiūrėkite pažymus. Sakau, aš jums parodysiu momentus, kurius galit būti geresni, kaip dabar, kaip inspektorius, bandau šitą padaryti. Ir aš pats žiūrėdavau daugiau į momentus, kur aš galiu būti geresnis. Kartais jie net ataskaitoje nėra tų momentų. Ten pozicija, arba ten bėgimas, arba situacijos numatymas. Jau galėjo ir nebūti ataskaitoje, bet tu pats analizuoji ir matai šitą. Tvarkoji. Ką, mums dar pabaigai blicas. Aš jums užduodu trumpus klausimus, jūs atsakot nebūtinai trumpai. Tai važiuojam, jeigu jūs pasiruošęs. Važiuojam. Teisėjauti didžiausioms pasaulio futbolo žvaigždėms, bet prie tuščių arenų, ar teisėjauti paprastoms rungtynėms, sukurtinančią atmosferą? Sukurtinančią atmosferą vis dėlto rinkčiuose. Ne, man žvaigždės, man, žinot, man žvaigždė, vienam žvaigždė, kitam netokia žvaigždė, bet man atmosfera labai svarbu rungtynės. Okay. Teisėjauti čempionų lygos finale ar pasaulio čempionato rungtynės? Čempionų lygos. Ne, čia labai lengvas pasirinkimas. Visiškai lengvas. Netgi sakyčiau, netgi užtektų man ir grupės etapo čempionų lygoje, negu pasaulio čempionato. Tikrai rinkčiausi čempionų lygoje. Okay. Geras. Būti pagirtam ar gauti kritikos?
būti pagirta man labiau patinka. Nes aš iš tų žmonių, kurie man, aš sunkiai priemu kritiką. Ir man iš tikrųjų, jeigu tu moki man įvinioti tą kritiką normaliai, tada aš ją prarysiu. Bet vien tik kritika, tai man būdavo toksai kaip peilis. Ir aš dabar stengiuosi vis pirmiausia per tą vadinamą sumuštinio principą toksai yra. Kur gera naujiena, bloga naujiena, gera naujiena. Tai vat, aš taip vat bandau įvinioti ir aš manau, kad tai psichologiškai yra lengviau. Okay. Rungtynės, po kurių ilgiausiai nemiegoti, turbūt. Krasnodaras. Ir gerai, prieš kokius žaidėjas sunkiausia teisėjauti? Bendrinė prasme, kažkokie bendriniai dalykai. Koks turi būti žaidėjas, kuris jau... Žemo intelekto. Žemo intelekto. Visą laiką aš pasakysiu vienareikšmiškai. Tik tai žemo intelekto, nes jeigu žmogus normalus ir jisai suvokia, ką jisai daro ir kur jisai esa ir dėl ko reikalingas teisėjas, nes man atrodo, mes dabar apklausomėm žaidėjus, tai atsirastų labai daug žaidėjų, nesuprastų, kam iš vis reikalingas teisėjas. Tai va, tik tai tie, kurie yra tokie neišprusę žemo intelekto, tai mane erzina. Ir paskutinis klausimas, tradicinis mūsų, kur arba kame slypi jėga? Darbe. Aš manau, kad tai yra darbas. Bet kokiam, aš netikiu į talentą, nes kaip ir išsakiau, man yra talentas, tai yra daug darbo. Tai yra gebėjimas atlikti labai labai daug darbo, o čia yra talentas. Tai aš manau, kad jėga tai tikrai slypi tik tai sunkiam darbe. Kiekvieną kasdieniniam tokiam, nuolatiniam, nuosekliam darbe. Tvarkoja. Ką, konkursas, mūsų klasika, tradicija. Gediminai, papasakokit, ką jūs atnešėt dovanų? Tai čia yra moneta, aš nežinau kaip čia lietuviškai. Toss coin angliškai vadinasi. Va, žmonės irgi pamatytų. Taip, tai čia yra iš mano pirmų čempionų lygos rungtynių. Tai Leverkusen, Bayern, Monako. Prieš kiekvienas rungtynės ar čempionų lygos, ar Europos, ne prieš kiekvienas, bet prieš daugumą, gauni tokią simbolinę monetą ir štai vainai, tai va čia iš tų vat, mano pirmų čempionų lygos rungtynių. Simboliška, nes mūsų konkursas, na, iš to realiai susidaro. Kada įvyko Gedimino Mažeikos debiutas čempionų lygoje? Tikslią datą ir galbūt netgi komandas gali surašyti. Būtent te pačioj, komentaruose, o vienam teisingam atspėjusim, mes padovanosim šitą išskirtinį relikvantą. Tai ką, ačiū labai, Gediminai, buvo žiauriai smagu. Ačiū Jums.